OptiBet lažybos, OptiBet lažybos, lažybos OptiBet, OptiBet lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Mums reikia susigalvot kažkokį džinglą pradžiai, žinai, tipo tararan, podcastas. Nu, blema. Tai tu gal ir garsinkį? Gerai dainuoja, atsimeningi, dainavai paskutinį laidoje praeito sezono. Ten ir apie bangą tą nesvarbu, ar bičas, ar pana, kaip ten? Eik į stadioną, būk į su banga. Tai va, tai gražiai dainuoja. Nesvarbu, bičas, ar pana, žiūrėk podcastą. Šiaip labai blogai skamba, bet, labai. Bet taip galim ir pradėti. Tai sveiki visi įsijungę dar vieną podcasto epizodą. Šiandien turim daug naujienų. Jums su Arūnu paruošę. Ant atsarginių žaidėjų suolo pasodinom Benediktą Petkų. Bet traumas išsigydęs ir visas diskvalifikacijas atkentėjęs į mūsų sudėtį grįžta Tadas Alaveičikas. Sveiki. Ir šiandien turim svečią. Sporto fotografas Elvis Žaldaris pas mūsų svečiuojasi, tai sveiki vyručiai, Arūnas Klimavičius ir aš Lukas Gintautas. Sveiki dar kartą. Kaip laikotės, kaip gyvenat, kaip tas antradienio rytas? Nu toks biškį ne taip kaip planuota, grįžimas yra su laiku šiek tiek susimaišiau, bet šiaip smagu, dirbau, keliavau, klausiau jūsų, tai biškį keista, kai anksčiau filmuojas, tai... Nu, neklausai podcasto. Dabar, kai nesifilmuojate, dar atsiranda 2 valandos papildomo klausimo prie visų turinio vienetų, kuriuos klausau, bet labai faina buvo ir vis tai būdo, blema, čia turėčiau ką pasakyti, čia turėčiau ką pasakyti. O tai skaičiavai, kiek laiko nebuvai? Gegužės pradžioje, man atrodo, paskui kar buvau, tai 1,5 mėnesio gavas. Jau praeitą savaitę norėjau grįžti, bet iškikinot mane dėl burtų. Tai jo, jau laukiau, kada prisijungti ir dabar, manau, labai smagus laikotarpis laukia Europos atrankos, toks, sakyčiau, lietuviško futbolo turbūt zenitas emocinis, kai daugiausia žiūrovų stadionuose ir vilties daugiausia turbūt žiūrint, kad galbūt šiemet bus tas tikslas gal gale pasiektas kažkurios komandos. Ir grupio etapai, tai labai faina laukia atkarpa. Ką tu, Arūnai, su savo stovyklom? O, taip, daug darbo, ne viskas spėjau pažiūrėti, bet nuomonę pasakysiu. Nu, šį kartą tikimės iš Arūno. Čia tokia legendinė Arūno frazė. Nu, ne viską mačiau, bet turėsiu ką pasakyti. Tai va, tai su manim trumpai, daug darbo. Tai gerai, turbūt galim pradėti prieš pereidami prie mūsų svečio. Trumpai turbūt galim užsiminti konkurso, kurį skelbėme praėjusiame podcaste laimėtojus, laimėtoje. Tai ant mūsų stalo vat, guli Arūno brolio Lino Klimavičiaus Lietuvos rinktinės marškinėliai. Iš kurių rungtynių čia, Arūnai? Iš rungtynių su Farerų salomis Lino Klimavičiaus marškinėliai. Tai... Kvietėme jūs spėti, kiek 15-ame OptiBet lygos ture iš viso bus pelnyta įvarčių. Tai atspėjusiu buvo ne vienas, bet pirmas tą tikslų skaičių, tai yra 13 įvarčių, nurodė Dainius Točkus. Tad marškinėliai keliauja jam, tai kviečiame parašyti mums į podcasto asmeninę žinutės arba bet kuriam iš mūsų. Nu, gal tik Nelviui. Ir susitarsim dėl tų marškinėlių perdavimo. O dabar galim, kaip ir minėjau, pereiti prie mūsų svečio, Elvis Žaldaris, sporto fotografas. Tai Elvi, visų pirma, sveikas atvykęs ir kaip jautiesi čia būdamas? Jaučiuosi tikrai puikiai. Labai malonu jūs matyti visus čia. Iš tikrųjų, šitoj studijoje aš jūs tik matęs dar tik YouTube'ai, tai vat... Tokia labai įdomi patirtis manęs laukia dabar, va. Toks šioks toks išėjimas iš komforto zonos. Aš dabar galvoju, mes galėjom pasipuošti, apsirengti gražiai, Elvis būtų portretus padaręs, čia žinai, podcasto kažką. Paso nuo rūkas. Tuoj padarysiu, aš pasiruošęs irgi esu. Ne, mes nepasiruošę. Aš gražiai jūs nufotografuosiu. Photoshop'as, žinai, pridės tos kostiumus. Ne, šiaip Elvis mane fotkino per mediją dieną, tai... Tai turi naują profilį nuotrauką. Aš kaip ir turiu, ja. Su kostiumu ir su marškiniais ten. Ja, visai ką gerai. Ką galėjomės ten outfit. Tai žiūrėk, Elvi, gal pradėkim paprastai, nuo ko prasidėjo sporto fotografija tavo gyvenime? Sporto fotografija pas mane... Ar gal ne tik sporto, bet gal apskritai fotografija? Iš tikrųjų, tai daugiausiai tai taip. Sportas pas mane pagrindinė tema fotografija buvo, kitų temų aš nelabai kažkaip...
nuo pat paauglystės nefotkinau ir, kaip matot, ir dabar nelabai dirbu prie to, labiausiai prie sporto dirbu. O kaip viskas prasidėjo, tai paauglystėje, iš tikrųjų, aš žaidžiau futbolą, lankiau futbolo treniruotės pas trenerį Viktorą Setrovą. Ar rimtai? Jo. Taip. Čia kur, Vilniuje? Vilniuje. Taip, čia Orotalis. Tai su kuo buvo, su kuo žaidėjai? Nu, iš mūsų kartos, tai, sakykime taip, užžaidė, tai vienas tik žaidės, tai dabartinio Žalgirio ir rinktinė žaidės, tai Ovidijus Virbickas. Jo, trečių. Taip, bet jisai, kaip sakykime, nuo pat mažens matėsi, kad kažkas iš jo bus, tai vat, vienintelis jisai. Aišku, ir kitų buvo, bet vat, kažkaip nu, nepasisekė. O kas ten matėsi? Nu, kad... ne, nu, bet geresnis buvo, matėsi jo? Nu, komandos nes... lyderių, vienas komandos lyderių buvo, tikrai ten vidury žaidė centro saugų, tai... Aš neseniai buvau Egidijos Atrovos tikęs, jis irgi tos pačios kartos, tai jis tą patį taip. Sakė, išnekėjom apie Virbiską, sakė, jau tada matęs. Akivaizdžiai greičiai. Jie poroje žaidė centre pas mūsų visą laiką. Jo, tai sakė, kad jis irgi jau iš karto buvo tas ryškus skirtumas tarp visų. Tai va, tai grįžtant prie fotografijos, tai va, tai vėlgi žaidžiau futbolą. Ir vienose ar keliose rungtynėse aš negalėjau žaisti, traumą patyriau ir... Kaip tik, va, ten dienu, ten prieš tai mačiutė man buvo nupirkus fotoaparatą. Jisai nėra, aišku, kažkoks stebuklingas, ten, nu, savo darbą atliko, bet tikrai ne kažkas iš čia. Tai turėjau fotoaparatą ir kartu ten su to fotoaparatu buvo objektyvas. Jisai buvo zoominis objektyvas, labai daug pritraukė, ten galėjau, nežinau, iš balkono mėnulį nufotografuoti. Aišku, apie kokybę čia kalbos nėra, ten jos visiškai nebuvo, bet tuo metu, man kiek ten, 14-13 metų buvo, man atrodo tai kažkas neįtikėtino, kad aš, va, jį turiu, aš viskas, aš profas esu. Man, bet, tai, bet tai čia, nežinau, močiutė tiesiog pati sugalvojo, kad tau gal patiktų, ar kažkokių buvo apraiškų, kad tu čia gal norėtum pafotografuoti, kaip jis sugalvojo padovanotą? Vat aš... jau sumilo, bet mes kažkaip atsimenu lankėmės to pacientrį buvom tuo metu ir kažkaip aš pamačiau, ten buvo akcija biuros tam fotoaparatui, ten atsieit fotoaparatas su tuo standartiniu mažu objektyvu, bet plus dovana būdavo tas zoominis objektyvas, tas didelis. Ir kažkaip taip... Pat aš paklausiu. Gal mačiau, ten norėjo kažkios fotosijos? Nežinau, aš paklausiu jas gal ir... ne, bet kažkaip taip gavos, aš paprašiau gražiai, kažkaip man ten... Nežinau, kas ten įvyko galvoje, lyg ir užsinarėjau ir nupirko ten. Buvo jis labai brangiai, nekainavo, tai va, nupirko. Ir pradėjau pamažu fotografuoti viską. Ir va, buvo vienos ten rungtynės, neatsimenu, man atrodo, žaidėm Kaune su NFA komanda tuo metinė stiprė. Ir nu, turėjau fotoaparatą ir pabandžiau save, pabandžiau pafotografuoti, pažiūrėt, kas gaunasi ir visai šis beitas pavyko. Bet jis, kai žaidė rungtynės, tai tu taip jau nuo soliuko ten išsitraukęs ir... Nu, ne, aš buvau, kadangi aš žaist negalėjau, aš nesuaprandavau. Okay, aš tiesiog važiavau su komanda, bet vat, taip pasiėmiau fotoaparatą, kad kažką pabandyti. Ir visai pavyko, visai patiko man pačiam ir kažkaip ir toliau pradėjau fotografuoti ten. Buvau paskui kažkada nuėjęs, gal net ir tais pačiais metais, berods tai buvo... 2007, jeigu aš neklystu, tai tais metais buvo kaip tik Žalgirio 60 metų jubiliejus. Ir Žalgirio stadione vyko tos tokios parodomosios, nu, ta prasme, tiesiog rungtynės su Gdansko Lechia, jeigu aš gerai atsimenu. Ir kažkaip aš, vat irgi, tas rungtynės atsinešiau fotoaparatą, kažkaip prapsakau praėjau, nes ten gal galėjo atimti, nežinau. Ir pradžioj toks taip kukliai pabandžiau iš tribūnų pofotografuoti, bet paskui kažkaip pasidariau drąsesnis ir pabandžiau tai prie išties labiau prieiti prie kampinio vėliavėlės. Nu, ten įprastai, kur fotografai sėdi. Apsauginis pradžioj taip į mane pažiūrėjo, taip rodė lyg ir sako, pasitrauk, negalima tau čia, bet visgi leido galų gale. Ir nu, kažkas ir ten pavyko tose rankinėse, keli geri kadrai tikrai buvo į archyvą, sakykime. Tai čia iš esmės tavo... Pirmos tokios jau profesionalios rungtynės, ar ne, fotografuotos? Galima vadinti taip, nes iki tol aš, ką ten, nebandai kokią SFL ateidavau pafotkinti ar tą patį mūsų komandą. Nu, ten vis tiek jaunių lygis, tai ten šiek tiek kitaip yra. Tai. Pirmos oficialios, nu, neoficialios, bet profesionalios pirmos rungtynės, taip. Ir po jų iš karto taip ir užsikabinai, ar buvo kažkokia pauzė, ar kaip? Buvo iš tikrųjų, sakykim, pauzė, vat... kiek man ten tuo metu buvo, 7 metais, 14 metų, 14 metų man buvo. Tai realiai aš, nu, ta prasme, man tai kaip hobis labiau buvo, aš vis tiek mokyklinukas darbau, tai ten
apie pinigus jokių ten kalbų net nebuvo. Tiesiog dariau tai, kas man patinka, bet pirmieji galbūt tokie kaip užsakymai, jau tokie rimtesni. Aišku, vėlgi, aš tuo metu dar tikrai savęs profesionalų nelaikiau, ten labiau iš intuicijos tai dariau, ten nesuprasdavau, kaip šviesa veikia, kaip spalvos, ten kompozicija, ten kaip apskirtai dirbama renginiuose ar ten rungtynėse. Bet buvo keli užsakymai, ten kažkaip su LFF mes ten susirašėm ir ten futboliuko kalėdas fotografuoju, kaune neatsimenu, manėžė. Ten, kur daug vaikų, ten toks chavasėlis lengvas buvo. Ir futbolo apdovanojimus tais pačiais metais fotkinau. Tiesa, ne, gal ne tais pačiais, bet ten gruodis buvo, tai gal, aš nežinau, apdovanojimai sausį berods būna. Ten no, šiaip šalia. Būdavo kartais, atrodo, ir gruodį gal darydavo, gruodį. Paskui ir sausį. Nu, įvairiai, šiaip jo, jie keitaliodavo. Taip, nu tai vat, kažkaip nuo to laiko, aš, vat, sakykim, čia 16 metai, aš sakyčiau, būtų. Tai vat, nuo tų metų aš pamažu visi jau ėjau ir vat, tai jau... Čia. Ok, mes pereisim paskui prie to, ką tu dabar fotografuoji ir ką veiki. Gal pirmą papasakok mum ir klausytojam ir žiūrovam. Čia aišku, dalis mūsų klauso Spotify ir Podbean, tai to nematys, bet bus proga įsijungti ir mūsų YouTube kanalo įrašą. Elvis čia turi pasidėjęs fotoaparatą, objektyvų, tai kas čia per stebuklai? Nu, čia iš tikrųjų nėra kažkokių super stebulų, čia tiesiog mano darbo įrankiai, su jais fotografuoju. Nėra šita fototechnika ir optika pati naujausia, iš tikrųjų daug fotografų yra jau, kur naujų objektyvų ir fotoaparatų yra įsigiję, bet nu, aš vis dar, man asmeniškai dar pilnai užtenka tai, ką aš turiu, galbūt ateityje aš atsinaujinsiu, bet jeigu jau klausi, kaip tai veikia viskas, tai nežinau, ar čia kamerai matosi, bet turbūt matysis. Šitas objektyvas yra, jisai plataus kampo, su juo fotografuoju, nežinau, kaip pavyzdį jums paimti, ten sustotų kokių 30-40 žmonių, tai aš, vat, jie visim pas mane kadre matytųsi, jis naudojamas labiau tiem dalykam. Šitas yra šiek tiek, kaip sakyt, siauresnio nuotolio objektyvas, jisai toks universalus yra, su juo reportažus gerai fotografuoja, ten renginius, ten viską, ką nori iš tikrųjų. Mūsų fotosesija po to čia. Galiu, ne, jūs... nu, čia situosim prie stalo, mes. Tam, kad visi būtumėt, tiltumėt į kadrą su šito geriau. A, aha, taip, supratau. Šitas labiau toliau yra. O čia jau bazuka, kaip man daug kas vadina, ja. Tai jinai grinai sportui yra skirta. Ir ne tik sportui, bet labiau netgi ten futbolui, ten... Kam dar? Nu, vat, visam sportui, kuris vyksta dideliai aikštėj. Ten olimpinėse dažnai naudojamas. Pavyzdžiui, krepšinio šitas būtų tikrai, nu, jis nelabai, ką ten nosias plaukelius galima krepšinio fotografuoti. Tai va. Tai man taip jau kiausmai ištanginę nebevaikštė turbūt, ne jau, su tokiu dirbdamas kiekvieną, praktiškai kiekvieną dieną. Kiek jis sveria? Sveria, nu, kokius, aš nežinau, dabar reikia, aišku, internete googlinti, žiūrėti, bet taip, nu, iš... Plius minus kokie 6-7 gal. O, kartu su dėžutė. Tricepsas ir dirba, va, prašau, važiai. Nesakyčiau, kad dirba, nes vis tiek. Ant kojelės viską, ne? Ant kojelės ant monopodo, nes jį išlaikyti, tai, nu, geriausiu atveju kokias 5 minutės, paskui jau tirpsta ranka tiesiog. Ir dar toks, nu, pats sudėjimas, kur fulės kamulio gavos, turbūt nelabai sugadins jau, jį čia toks specialiai ir pritaikytas, kaip sakai, sporto renginiam. Iš tikrųjų nesugavęs iš futbolo kamulio vis dar. Jos ir negausiu. Dėl to toliau nuo vartų ir sėdė, ne? Iš esmės jo. Prie kampinio. Kampinį ten tiesiog kelia ir jokių ten... Žiūrint, kas kelia. Bet, žiūrėk, aš dar visiems stebiu ir kai rungtynę žiūriu, tave pastebiu ne vienus metus, anksčiau matydau taip, po to jau kaip ir pažinodamas, tai man tai čia labai trūksta vieno tavo svarbaus atributo darbo, tai aš kaip sakau, Elvis ir jo kėdutė. Nes visą laiką matau, kaip tu eini su ta kuprinė didžiulė, su kamerom, su ta didžiulė ir kėdutė dar neši. Tai atidomu, kėdutė irgi kažkokia speciali, ar kad lengvai įsiskleistų, ar... nes pastebėjau, kad kartais su skirtingom būni. Atrodo, ne visą laiką vieno. Nes kartais, mačiau paskutinį kartą, kad didesnė buvo net. Ar ta pati? Kažką painioji, nes pastaruoju metu aš jau gal metai kokie, aš vis su ta pačia, su tokia juoda kėdutė. Išikėjos, pagaliu pareklamuoti, 6 eurai kainuoja. Gal dabar nežinau, pabrango šiek tiek, bet kainavo man 6 eurus ir puikiai atlieka savo funkciją. Labai patogi, labai lengva ir nereik niekur ten ieškoti kėdės, kur būna net išvykas pasiimoje su riteriai, su žalgiriu, kai važiuojam į kitą stadioną. Tai. O jeigu tarkim, pamiršti išvyką, tada nešiojas tą, žinai, renginių kėdę, kur būna ten tos tokias ne jau nesulankstumas atlošais. Nes, ta prasme, jeigu pamirštų į savo išvyką pasimtai ten jau ką vietoj sukies, nes, nu, be kėdės turbūt sunku dirbti visą grafiką.
Ne, ta prasme, galima atsistojus, bet man noris vis tiek tas, kaip sakyt, vat yra rakursas vis tiek, vat aukštis, sakykime, jo, tai gražiausia, aišku, kadrai gaunasi iš vis, kai tu ant žemės atsisėdi, tada tie futbolininkai visi atrodo tokie... Gigantai, tokie didžiuliai, dramos daugiau. Atsistojus, aišku, man ūgis nėra kažko, nėra krepšininko ūgis, ne 2 metrai tikrai, tai ir atsistojus galima, bet akių lygiai, aišku, ne taip gražiai atrodo tas visas veiksmas, kai atsisėdus. O ant kėdutės tai toks vidurinis, sakykime, variantas, tai galima vat, drąsiai fotografuoti, labai gražiai gaunas ir... Tai va, o kalbant apie išvykas, tai taip, aš jeigu nepamirštų kėdę, tai... Tenka tą didelę tampytą, ne? Tenka eit pas stadiono administratorių, ten gražiai paprašyti, pasakot, kas aš toks esu, kad aš tikrai gražinsiu, kad neišsivešiu Vilnių. Po parašu, elis jau to autobusą kėdė. Tai va. Kitas okay. dalykas, liečiant techniką, aš kažkada girdėjau, kiek kainuoja visi šitie dalykai, ypatingai objektyvai, tai gal gali papasakot, sudaryt vaizdą, kiek šitie žaisliukai kainuoja. Kiek šitas kainavo? Šitas kainavo, trumpai galiu pasakyti, nepaslaptys tikrai, aš perku savo techniką, optiką dažniausiai naudotą, gal išimtis yra šitie du objektyvai, aš juos naujus pirkau, nes tiesiog dylo kažkokio gero neradau ebay. O šiaip viską perku naudotą, nes iš tikrųjų ta optika, jinai, šitam objektyvui aš nežinau kiek metų, nuo kokių 15, tai kaip minimum. Ir iš tikrųjų metuose nėra labai didelio skirtumo, nes jie tarnauja daug metų ir tikrai dar nežinau kiek tarnaus, bet tikiuosi labai daug. Bet kalbant apie kainas, tai aš savo radau tokį objektyvą už gal 4000, va šitą va didžiausią. Padėvėtą, taip. Naujas jisai kainuoja... Naujesnės kartos, aišku, čia ir pirmos kartos, yra dabar, man atrodo, antros kartos, ar trečios netgi, antros, man atrodo. Tai jisai kainuoja ten gal 10-12 kažkas tokio tūkstančių. Tai va. Visi šitie, aišku, fotoaparatai, objektyvai, jie atpinga dabar pamažu, nes naujus išleidžia, nauji ten kosmosą kainuoja. Dėl to aš kol kas neskubu labai su jais ten keisti fototechnikos visos. Na, aš kiek iš fotografo esu girdėjęs, tai fotoaparatą nusipirkt yra pigiausias dalykas, ar ne, daugiausiai kainuoja visi tie objektyvai? Iš tikrųjų taip, aišku, vėlgi priklauso, koks tas fotoaparatas yra, nes šitas fotoaparatas, jisai, sakykime, labiau reportažams, sportui yra skirtas, kiek jisai, 12 kadrų per sekundę padaro, vėlgi, čia yra tikrai nedaug, nes dabartiniai fotoaparatai ir 30 padaro, bet tiek daug, man atrodo, net nereikėtų man... Bet jo, šitas fotoaparatas, nu, ta prasme, dėžutė pati, jinai pigiausiai yra, lyginant su objektyvais. Čia vat nusipirki ją ir, aišku, vėlgi, be objektyvo nieko nepadarysi, reikia ir objektyvo, tai toks kaip ir gaunasi, bendrai reikia turėti viską. Okei, okay. Tu biški palėtėjai tos pačios darbo specifikos, ypatingai dirbant futbole, kad reikia atsisėst kampą kažkokį pagaut, ar ne, iš kur gražiau atrodo. Tai nežinau, kiek ta visa specifika skiriasi, galbūt, nu, minėjai, kad nedirbi ten ar ne su labai daug su renginiais, ar ten su kažkokiam vestuviam ir panašiai, tai, bet kiek ta skiriasi, kiek sporte, ar ne, ko reikia fotografui, kad tie kadrai būtų geri ir ko pavyzdžiui nėra ar ne renginiuose? Pasakysiu turbūt labai paprastai. Vestuvių fotografas atėjęs į rungtynės tikrai gero reportažo nepadarytų. Ta pati galiu pasakyti apie save, atėjęs iš rungtynių į vestuvės, aš ten tikrai labai prastai pasirodyčiau. Tam yra labai paprastas paaiškinimas dėl to, kad kiekvienas fotografavimas turi savo specifiką, savo taisyklės, savo, nežinau, patirties reikia turėti toj srity ir suprast tai, kad tu fotografuoji, žinot galbūt žmonės, ten futbolininkus ir... Tai va, maždaug vis metai po metų aš vis labiau viską žinau, ką kaip daryti ir tas labai daug prideda. Neužtenka, ta prasme, vien žinot nustatymus, ten išmanyti pačią bendrą fotografiją, ten kompozicijos, ten tie visi dalykai, ten spalvos, apšvietimai. Reikia ir patį sportą, aš manau, mokėti. Suprast, žinot taisyklės, ten futbolą aš galiu, pavyzdžiui, gerai dabar pofotografuoti, nes aš puikiai suprantu, kaip ten viskas vyksta, ko tikėtis, numatyti veiksmą ir labai reikia mokėti. Bet vėlgi, aš ateičiau į kokį, nežinau, kokį čia sportą paimt, kuris Lietuvoje nėra ten amerikietiškas koks futbolas, dar kažkas. Nu, yra, bet, ja. Nu, bet taip, minimaliai. Tai aš į jį atėjęs pirmas rungtynės nepasidomės nieko, aš tikrai nieko ten gero nenuveikčiau, iš intuicijos nebent kažką nuspaušiu, kokį kadrą. Ir, o ten pastovi LFF vienoje vietoje sėdi geriausia vieta, ar ten saulė gerai krenta?
Nu, vėlgi, priklauso nuo rungtynių laiko, jeigu saulė šviečia, tai aš tikrai pagal, turiu pristaikyti pagal saulę, net nesvarbu, kas fone tuo metu bus. Bet jeigu, sakykime, nu, tarkim, tas dirbtinis apšvietimas įjungtas, tada jau žiūriu grinai, ten atsisėdu, kur fone matytus žiūrovai, nes tikrai niekam nepaslaptis, kad dėja, bet pas mūsų lygoje tikrai daug žiūrovų neteina. Ir labai man asmeniškai, kaip fotografai, nesinori kadruose ten tuos žaidėjus fotografuot ir kad fone būtų, nu, tiesiog ta tuštuma, tos geltonos kėdės visos, ar ten netgi iš vienos pusės pas mūsų LFF stadione net nėra iš vis tribūnos, tai ten, kas matosi, lauko tualetas, tie daugiabučiai geltoni, tai norisi kažkaip tą va, tokį balansą turėti tarp vat, pirmo plano ir antro, kad vat, ir ten būtų gerai. Aišku, tai labai sunkiai gyvendinama, bet aš vis stengiuosi tai padaryti. Na, tai čia periterių rungtynės turbūt daugiausia darbo, ne? Uždengtas nu, tušias tribūnas. Ne, bet yra dar stadionų, jis grįžo, jis grįžo. Iš tikrųjų, ne, ir periterių, ir turiu pripažinti, ir per Žalgirį rungtynės dažnai būna A lygoje, nes, nu, A lygas, pripažinkim, nu, proginiam žiūrovui tikrai nėra labai... Ypatingai šį sezoną, paskutinius porą sezonų dar pandemija pridėjo, kad tikrai ties stadionai tuštesni šiek tiek. Vis tiek, ta prasme, visi puikiai žinom, kad žiūrovai ateina vasarą, išeina po Eurotaurių, tiek po vasarį, tiek rudenį pas mus gan liūdnai būna situacija. Man fotografui irgi asmeniškai tai būna liūdnai, nes tiesiog tas visas fonas, jis tuščias būna man ir... Nu čia turbūt kaip ir futbolininkam pilnam stadionui yra viena emocija žaisti, tai per tau savo amatę, sakykime, tai yra visai kitas vaibas išgauta, pagauta irgi akimirka, nes tarkim, imkim kažkokią greitą ataką, žmonės irgi lik ir kyla iš savo vietų, kas rankas kelia, kas už galvos, nu tai irgi dalis to taip, pagauti. Taip, man per tą objektyvą, žinokit, puikiai viskas matosi, kai, nu, pavyzdžiui, palyginus, kai pilnas stadionas yra ir kai ten 15 žiūrovų, nu ne 15, gerai, 100 žiūrovų ateina, tai tikrai džiulis skirtumas, žaidėjų veiduose, jie ten net labai emocijų nerodo, ten, kaip sakai, nesusigarbė už galvos ir panašiai. O kai pilnas stadionas, tai ten man labai patinka iš tikrųjų fotografuoti, ten ir tų emocijų yra, ir fonas gražus, nu tiesiog norisi, kad taip kiekvieną savaitę būtų, bet dėja. Bet tai turbūt tos bėdos, ar ne vien LFF stadione, aš įsivaizduoju ir kitur nuvykus, ta prasme, retai kur Lietuvoje turbūt gauni tą, ar ne, gražų vaizdą, kad ir antram plane, kaip minėjai, kad būtų geri vaizdai. Aišku, su lyginant su užsieniu, tai tikrai dar mum, ta prasme, to vaizdo tai tikrai ne, aš va, buvau neseniai Vemblėje su Vaidotu Januška, mes važiavom kaip žiūrovai pažiūrėt finalizimą. Italija, Argentina, tai ten, aišku, žinot, 90 tūkstančių žiūrovų stadionas, ten fotografam, ten atsisės, kai kurią nori pusę, vis tiek to fone bus tie išplaukę žiūrovai visi. O, bet kaip sakai, jo, kai aš važiuoju į išvykas, ten ypač su Žalgiriu, kai būna, tai į kokį mažesnį miestelį važiuojam, tai, nu, susirenka žmonių, tikrai ten, aišku, tos tribūnos nėra, kad aplink stadioną visos eitų ten, sakykime, tokia labiau suspausta vienai vietoj visi sulindė yra ir Ir bandau kažkaip atsisėsti tą kampą, kad vat, būtent į tą pusę eitų, kur žiūrovai sėdi. Šiauliuose mačiau gerų kadrų šiemet buvai padaręs tam gitarių stadione. Nu, ne kadrų, skaičiu vieną kadrą padariau dar prieš rungtynes, tai nežinau, ten turbūt įdėsite nuotrauką šalia, kad matytų žiūrovai, tai tiesiog, ta prasme, yra tas A lygos, ta tokia dėžutė raudona, A lyga parašyta, ant kurios kamuolys guli prieš rungtynes. Ir dar laukiu futbolininkų ir galvoju, pasidarysiu kadrą. O fone buvo ten, aš nežinau, kas ten, tragiškas vaizdas ten. Namas, ne? Apgriauti namai kažkokie ten, karas gal vyko, aš nežinau. Bet vaizdelis tai toks kraupokas iš tikrųjų buvo. Bet labai džiaugiuosi, kad gan greit ten iš... Apskritai šitos visos atsarginės aikštės man tikrai labai nepatinka. Vat, kuo greičiau iš tikrųjų norisi, kad vat, komandos pereitų į tas pagrindinės savo aikštės stadionus. Vat, ten daug maloniau fotografuoti yra. Ir manau, futbolininkam žaisti irgi yra skirtumas didžiulis. Nu, turbūt kaip ir visi Darius ir Grėno stadioną laukia. Ten jau nereiks kampų ieškoti. Aš manau, nereikės tikrai ten. Fainai tikrai turėtų būti. Lažybos, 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 OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Užsiminė, ar ne, kad fotografuoji Vilniaus Žalgiriui, Riteriams, kam dar dirbi, sakykim taip.
Šiaip turbūt esi freelanceris, ar ne? Taip, esu freelanceris, laisvai samdomas, tikrai nesu neprie nieko neprisirišęs, tai pavadinkim taip. Kam fotkinu, tai fotkinu iš tikrųjų galima taip pasakyti visom Vilniaus komandom. Lyg ir taip, jeigu neklystu. Vilniaus Žalgiris, Vilniaus Riteriai, iš moterų futbolo būtų FK Vilnius, MFA Žalgiris, Lietuvos rinktiniai fotografuoju. Nu ir ten... O Lietuvos rinktinė ir moterų, ir vyrų, ir jaunimo dar turbūt karsino kartą? Nu, dažniausiai, kai Vilnius žaidžia, tai taip. Kitur ten kažkas kitas fotografuoja, tai kas Vilniui vyksta, tai taip. Vilniui aš fotografuoju. Ir moterų dažniausiai Vilniui žaidžia, taip. O kiti sportai Vilniui? Kiek lietiesi prie kitų sporto šakų? Pavyzdžiui, krepšinis, LKL'as, ten... Liečiuosi iš tikrųjų labai, labai minimaliai. Turbūt dėl to, kad... Dėl dviejų priežasčių. Viena priežastis ta, kad aš vis tiek daug labai apėmęs futbolę komandų ir rungtynių visokių. Aš tiesiog fiziškai nespėčiau, nes viskas dažniausiai savaitgalį vyksta. Da, ja. Ir man dubliuotųsi viskas. Tai dėl to. O kitas dalykas vis tiek ten... Kiti žmonės dirba, kiti fotografai, kolegos mano, Rokas Lukoševičius, ten, kaip žinia, fotografuoja krepšinį, tai aš, nu, vis tiek nenoriu ten labai lysti, ten jo daržą, žmogus gerai dirba ir nebent būna, ta prasme, ateinu, ten kokios geresnės rungtynės vyksta, Rytas Žalgiris ar panašiai, tai savo pasifotografuoju į portfolio ten dėl malonumo. Mhm. Užsiminė, ane, apie Roką Lukoševičių, kiek, pavyzdžiui, pats seki kitų fotografų Lietuvoje darbus ar domiesi užsienio galbūt irgi fotografus kažkokius seki, stebi, bandai iš jų kažkokių idėjų pasisemt? Lietuvoje taip seku, ta prasme vis tiek, pasme, Facebook drauguose ir Instagram'e mes vieni kitus followinam, tai matau tikrai, ką jie fotografuoja, kur jie fotografuoja, man tikrai patinka jų darbas visų. Bet, sakyčiau, inspiracijos, įkvėpimo daugiau aš pasisemiu iš užsienio fotografų, nes vis tiek ten pasaulio geriausiai yra. Seku juos Instagram'e, jie daugumai jau, aišku, dirba tom kietom visom fotoagentūrom, Reuters, Getty Images. Tai tikrai pastebiu, kaip jie fotografuoja, ką jie fotografuoja, kokiais rakursais, kokias emocijas akcentuoja žaidėjai ir panašiai. Tai tikrai bandau iš jų mokytis ir bandyti atkartot kažką mūsų čempionate, mūsų rinktinės kovose ir visose fotografavimuose iš tikrųjų. Paprovokuosim. Top 5 Lietuvos sporto fotografai. Nu, čia, žinai, subjektyvus dalykas, bet nu, tiesiog įdomu. Iš tavo perspektyvos tiesiog. Top 5. Nebūtinai sudėliot, žinai, kad pirmas... Neįlės tvarka, ne? Gali neįlės tvarka, tiesiog 5. Kas man šauna į galvą pradžioje? Tai Saulius Čirba, Augustas Četkauskas, Rokas, Dranginis. Pledis. Savęs dar neįtraukė? Ne, tai aš jis pirmas. O aš dar prie to, kaip sakė, Riteriai, Žalgiris žaidėjai nepatraukė per dantį, kad čia ir derbis, ir tuos fotkinė, kad čia Elvi, Parsidavilis, čia pastovas. Galbūt dėl fotografavimo labai netraukė per dantį, bet yra kita pas mus labai toks, kita tema labai tokia... pagarsėjusi, tai kaip žinia, aš turiu tiek vienų, tiek kitų striukės žyminės. Tai jie vis laik mane, ta prasme, nu taip, draugiškai juokiasi iš manęs, kad vat, sako, tai tu vėl su tą striukę atėjai, tai tu su kitą striukę atėjai, tai kas tau darosi čia, maždaug, tai tu apsispręsk vieną kartą. Ai, tai būna, kad tarkim į Žalgirio rungtynės užsidaryti ir striukę, ar ne? Ne, nebuvo dar taip nekarto, bet buvo vienas labai jokingas atvejis šio pre-sezono metu. Tai, sakykime, jeigu aš gerai atsimenu, vieną dieną žaidė tiek Riteriai, tiek paskui Žalgiris žaidė. Ar atviršiai. Atviršiai buvo, man atrodo. Tai sportimui fotografavau rungtynę su viena striukė, einu į parkingą, į mašiną grįžtu, jau važiuoti reikia į kitas rungtynes, aš turiu pasiruošęs kitą striukę, persirenginėjo ir kažkas iš trenerių, ten iš Riterių, man atrodo, Vaidas Abaliauskas pastebėjo ir sako, nu, tu duodi vaizdu čia. Tau reikia, žinai, kokios išverčiamos striukės, iš vidaus dvi pusės, vienas. Dvi pusės išsiverti kitą reversą tokį, žinai, su ženkliukais. Aš paklausiu, ar klubai sutinka tokią pagamint, man. Nu, ir susimes per pusę pigiau. Arba
arba logotipą tiesiog per pusę, žinai, skalbą. Ir lipnumos logotipas galima nuimti, kitą priklyvą. Vis tiek Nike'as tas pats, tai kaip ir... Šiaip čia įdomus irgi dalykas, važiuoja ir išvykas, ir su Žalgiriu, ir su Riteriais, nežinau, gal su moterų komandom ar ne, nevyksti. Tai kiek, nežinau, koks tas santykis su futbolininkais, vis tiek jau ne pirmus metus dirbi, matai, pažįsti juos, vis tiek jie žino, kad tu esi fotografas, ar, ne, ar nežino, kaip yra? Ne, nu, ta prasme... Kas čia toks ir lipo į to? Nu, kai naujas sezonas ateina, tai nauji tie visi naujokiai žaidėjai, visi jie, aišku, pradžioj, nežino, paskui vis tiek anksčiau ir vėliau susipažįstam per mediją dienas, vat, galėsim pakalbėti paskui. Bet o koks santykis, tai santykis iš tikrųjų geras, ta prasme, tikrai priešų nėra, bet ir nesakyčiau, kad ten mes labai kažkokie super draugai dideliai esam. Tiesiog darbinis santykis, jie žino, ką aš veikiu, aš žino, ką jie veikia ir taip ir gyvenam. Ta prasme, yra keli, aišku, žaidėjai, su kuriais daugiau pasikalbam, ten paklausiam, kaip sekasi ir panašiai, ten kažkokiam gal patarimų duodu, ką aš iš šalies matau, nežinau, nu, joko forma, aišku. Yra keli tam, pavyzdžiui. Su Maminčiu nekalbėjai? Kad lėktuvų nenumušinėtų su savo pinigais. Kaip kažkas komentaruose Žalgirį paminėjo, kad sako, jeigu čia burnė, jeigu jūs leisit jam kampinius keltais, greit numuš lėktuvą. Geriausias turbūt santykis buvo Žalgirį praeitais metais man su žaidėjais, kažkaip susilipdėm su Hugo labai daug bendravom ten, ypač Europos išvykų metu su Onazi. Su Onazi kažkaip vat, taip neplanuotai susidraugavom, toks, nors ir jis toks super žvaigždė, bet vat... Pala, ar Onazi imdavo fotoaparatą pofotkint atvykus į stadioną, ar ne? Žinok, visi jie ima tą fotoaparatą. Aš juos visus su telefonu esu nufotografavęs, tai Kuklys, Onazi, ten Borovskis, ten dar kažką. Tikrai nemažai nuotraukų turiu, reikia tik prisiminti, ne visus atsimenu. Okay. Visi kiekvieną kartimą Elvitrų dreba rankos, tik neišmės. Ne, tai futbolininkų turi drebėti rankos. Vieną kartą Borovskis, Valdemaras Borovskis, Riterių žaidėjas, jisai... Tik šį objektyvą paėmė ir bandė kadrą padaryti, bet jam vis nesigavo. Aš jam paskui paaiškinau, sakau, reikia ir dėžutės šitos. Okay. Jo, čia šitas geras. Ir esu matęs, kad ir Latvijoje fotografai ir tą sporto konferenciją, apie kurią mes kalbėjom, kur su Petkum buvom, ir rungtynes paskui fotkinai, bet čia nebuvo pirmas kartas, kai RFS'o rungtynes fotkinė, ar ne? Kažkiek dirbat su Paulium? Čia jau sakyčiau, gal trečios rungtynės RFS'o, kurias fotkinu. Vis tiek su Paulium esam geri bičiuliai. Būtent jisai mane kaip ir atvedė į Žalgirį, jis tuo metu dirbo 19 metais, tai pakvietė pasibandyti. Lyg ir patiko viskas, fainai viskas ir tas ryšys nenutrūko, vat jisai į Latviją išvažiavo vis tiek. Būna tikrai pakviečia mane į, vat, kada čia buvo pirmą kartą COVID-o metais 20-ais atvažiavau į Latviją ten virs lygos, kelias rungtynes pofotografavom, RFS į mediją dieną padarėm, fotosesiją, į kitus miestus nuvažiavom, nes kaip žinia, jisai ne tik RFS, bet ir lygoje dirbo, tai jisai norėjo, kad aš ir pofotografuočiau kitas komandas, Ventspilyje buvau, Jurmaloj, dar kažkur berods, tai fainai visai. O šiemet jo, jisai buvo mane pakvietęs irgi į... Ir lygos forumą, tai konferencija tokia faina labai buvo su La Ligos atstovais. Ir rungtynės paskui fotografavau Rygos derbį. RFS su Ryga žaidė, Skonto stadione. Tikrai labai fainos rungtynės, daug žiūrovų susirinko, atmosfera gera. Kaip ir prieš tai kalbėjau fonė žiūrovai, tikrai man ten iš visų pusių beig buvo, ten kur reikėjo, tai labai smagu tikrai buvo. Tai kitaip sakant, išplaukiai į tarptautinius vandenis. Nu, į Baltijos, sakykime, dabar dar Estiją reikia aplankyti. Dar grįžtant prie to santykio su žaidėjams, aš įsivaizduoju, kad pasibaigė rungtynės ir messengeris arba Instagramo DM'as mirga nuo žaidėjų žinučių, kad atsiūs nuotraukų. Tą patį norėjau klausyti irgi, kur atsiūs. Vyksta viskas daug operatyvų, negu jūs galvojat. Jau ant suolo sėdint, ane, jau prarašyti? Panašiai. Iš tikrųjų, būna... ne, čia iš tikrųjų, būna taip, kad, pavyzdžiui, vyksta rungtynės išvykoje, aš kai su autobusu važiuoju kartu su komanda, tai, sakykime, baigęs rungtynės, žaidėjai eina persirinkt, aš einu ten prie rubinės pizzos sudėtas, mums visiems žaidėjams pasiimu pizzą, einu į autobusą, ramiai suvalgau, atsidarau kompą, pradedu retušuot. Ilipo žaidėjai, tai sako, tai tu man nuorodą atsiuskai, jau paruošęs turbūt esi, jau laukiu aš viskas. Tai
vieną kartą man vartininkų treneris Žalgirio Mantas Tamulionis pajokavo, kad, nu jisai, aišku, girdėjo tą visą reikalą, kad vat, jeigu prašo taip greitai, operatyviai nori, tai jisai baigėsi apšilimas Žalgirio, išvyko žaidėm, baigėsi apšilimas, vartininkai, kaip žinia, anksčiau išeina, jisai kartu su jais, jisai par mane praeidamas sako, tu man jau nuorodą paruošęs iš rungtynės, nesmė, kad dar nevyko rungtynės, bet jau nuorodą. Apšilimo. Taip, nu čia, aišku, humoro viskas, humoras. Dar, aišku, aš įsivaizduoju, gal ir supranta žiūrovai bei klausytojai, bet tu jau rungtynių metu, ta prasme, padarai geresnių kadrų, ar ne, tu jau pirmo kėlinio vidury kažkada, ar ne, jau tuos kadrus kompais įtraukęs kažkiek apdirbinėjai ir paduodė jau komandai užsakovui rungtynių metu, ar ne? Taip, tai privalomai reikia daryti, manau, nes, nu, nes aišku, tai klubų ir komandų interesas, nes vis tiek vyksta rungtynės, jiems operatyviai norisi paskelbti naujienas, galbūt tuos vizualus, rezultato half-time, full-time, Instagram'e ten kažką, kokį istoriją įdėt, dar kažką ten. Visi nori čia ir dabar tų nuotraukų, čia ne tik su rungtynėm yra, čia ir renginiuose, ten konferencijose, dar kažkur, visur viskas operatyviai vyksta. Mhm. Tai Lietuvos stadionai irgi tam nelabai turbūt pritaikyti, ar ne? Nu, ką žinau, sėdžiu aš ant kėdutę savo, išsitraukiu kompą ir retušuoju. Aišku, jeigu reikėtų elektros, tai reikėtų bėgti į ten kokią mediją salę, ten tikinai būtų. Užsienio stadionuose tai taip yra, ten fotografam, dažniausiai fotografai už tų bordų sėdi reklaminių, ledinių, tai ten ir elektros yra, ir internetą prie jim galima, nu, šiek tiek kitas lygis, bet aš tikiuosi, Kaune tai bus. Gerai, kalbėjom apie tą Lietuvos futbolą, ar ne? Kalbėjai apie tai, kad čia, tarkim, ar ne, nėra elektros, pavyzdžiui, fotografui, vaizdas galbūt ne visas, sakykim, seksualus fotografo objektyvų, ar ne? Kokie dar iššūkiai fotografui, norint padaryti gerus kadrus Lietuvos futbole? Iššūkiai vėlgi aš nežinau, ta prasme kiekvienas fotografas skirtingai, kiekvienas savo kažkokius tikslus užsibrėžė ką jisai nori nufotografuoti, kaip jis nori nufotografuoti man pavyzdžiui, kas kliūna labai Lietuvos futbole, aišku aš nelabai daug fotografavau užsienio futbolo, bet tai ką aš matau televizorių, YouTube'ai, ten kaip viskas vyksta tai aš labai atkreipiu dėmesį į, pavyzdžiui, kaip žaidėjai džiaugiasi įvarčiu Lietuvoje pas mus dažniausiai būna taip, kad ta tokia emocija būna greita labai, kažkas surėkia ir visi paskui ramiai subėga į krūvelę, apsikabina ir viskas. Ir ten kažkokių tokių superinių kadrų nepagaunyti. Čia dažniausiai iš tikrųjų būna su lietuviais, nes tokie galbūt tokie labiau kuklesni yra, nežinau, santūresni, nežinau, kaip čia pasakyti. O kai koks užsienietis įmuša, ten būna irgi būna fejerverkai. Vieną tikrai žaidėją galėčiau išskirti, kurio kadrų daugiausiai turiu, tai buvęs Žalgirio puolėjas, Livio Antalis. Jisai tikrai nesidrovėjo džiaugtis ten ir ant kelių čiuožęs yra ir pašokęs į viršų ten, nežinau, 10 metrų. Jo, vis laik Livio šokdavo jo ragan aukštai, tai išsikojęs laik išskleisdavo irgi ten. Taip. Tai su juo tikrai daug, vat kiek, vat, ten, jeigu pasiimčiau savo geriausius ten kokius 20 kadrų, tai iš jų kokie 5 tikrai Antalio būtų kadrai, tai... Elvi, žinok, pavojinga Lietuvojose stadionuose čiuošt ant kelių yra. LFF nepačiuošė, o yra vienas video, kur Šiauliuose prieš, man atrodo, 5-7 metus žmogus čiuožė ir kelią į dumblą, į užstringą ir veidų krenta. Aš nežinau, kas ten čiuožė, Šiaulių stadione yra, kur čiuožė prie kampinio iš kart kelių užstrigo ir priekį. Gitarių stadione gal ten už akštės? Ne. O žiūrėk, įvartis, tai įvarčiui, faktas tų emocijų tenais būna daugiau, bet pavyzdžiui, ar atkreipi dėmesį, ar yra tokių žaidėjų, gali neįvardinti, aišku, bet šiaip, ar kur sezoną, jeigu atkreipi dėmesį, kad jie per rungtynės tave mato ir dirba su kamera, kaip aš sakau, kur biškį, nu, atsisuko emociją, gal biškį ten kažką ten susiemęs. Aš dar priminsiu pavardę, turbūt, apie, nu, supratau klausimą, bet aš dar tiksliau, koks ten buvo kraštinis gynėjas Žalgirį, serbas, kur dabar jo nebėra praeitą sezoną. Karamarko? Karamarko, jo, kur krotus, ten, krotus. Jo, ten jis dirbdavo su viskuo, kad tik atkreipdėmėsi. Tai va, tai, aš petraukiau. Tai gerai, be Karamarko kas, nes tas jo sutinku su Varunu, kad jis geriausiai dirbo ne aikštelį ant kamerų, ne ant žaidimo. yra tikrai keli, ir anksčiau aišku buvo, bet vat, aš galiu ir pavardę pasakyti, nieko čia, manau, blogo nėra. Vienas tikrai žaidėjo Žalgirį yra, kuris dirba kamerom labai gerai, supranta, aišku, ir kad man reikia kadrų ir
be abejo, jam pačiam tų kadrų reikia, nes daug iš tikrųjų žaidėjų mėgsta paskui tas nuotraukas Instagramus, savo visur ten įsikelt Facebookus, savi reklamuot. Būna net, kur managementai kažkokie tų žaidėjų yra, kur jų, kaip ir sakyti, ne tai, kad jų paskiras valdo, bet iš savo akounto labai ten reklamuoja juos, ten rungtynių datas parašo, ten statistikas, nuotraukas kelia video. Tai tas žaidėjas būtų Renanas iš Žalgirio, aš jį vieną labai labai išskirčiau, nes vat, kad ir praeitose rungtynėse, panevyži, Jis įmušė į vartus, bėgo į vieną pusę, apsisuko, tada prie fanų ir tu ten kažkur irgi buvai, ar ne? Dėja, ne aš buvau, buvo mano kolega Dimitrijus, filmuotojas, bet jisai tikrai užsifilmavo gerai, aš su šita bazuka iš toli irgi kadrą padariau, jo džiaugimasi pietų keturių fone, irgi fainai gavosi, kamuolys vartuose matėsi šitos vartininkas, toks piktas, tai jo, bet jis dažnai būna, kad grinai bėga į Rungtynių metu galbūt, nežinau, pastebė, kur aš esu ir įmušęs įvertį tikrai nebuvo nekarto, kad jis bėgtų į priešingą pusę vis laik pas mane. Prieš rungtynės pasižiūri, kur tu sėdi ir jau suprantu, jeigu mušim ten bėgsiu. Bet per rungtynės aš irgi judu, aš nebūna, kad užsisėdžiu vienoje vietoje. Žinot, pas mus lygoje kaip ir nėra tokių labai gairių kažkokio taisyklių tvarkos labai didelės fotografam, kad va, tu turi sėdėti čia ir viskas, ir taškas. Svarba aikštė, ne? Aikštė ir techninė zona. Gerai būtų, kad neįtų, nu, ten vyksta ketvirtas teisėjas. Bet jo, Lietuvoje lygoje, LFF taurėj, ten visur kitur, iš tikrųjų gali vaikščiot, gali atsisės čia, paskui eiti į kitą pusę, per vidurį praeiti, niekas ten tavęs nepyks, bet kai vyksta rungtynės Europoje, UEFA turnyruose, UEFA, FIFA, ten ir panašiai, labai griežtai viskas žiūrima, yra UEFA delegatas, jis ten stebi, baudas gali išrašyti paskui tam komandom už ten taisyklių nesilaikymą. Tai viena iš pagrindinių taisyklių per UEFA turnyrus, tai yra, kad tarkim, pirmam kėliniui tu turi pasirinkti vieną pusę ir realiai visą pirmą kėlinį toje pusėje būtų. Pertraukos metu tu gali pakeisti kitą pusę. Gali jo pakeisti. Pradžiai dar pridursiu, kad pradžiai galima tas komandinės pasidaryti foto iš vidurio, paskui kuo greičiau reikia skuosti savo pasirinktą pusę. Taip. Jo, šitas, kai ruošiesi Europai, visą laiką akcentuoja delegatai, kad fotografai būtinai čia pradžioji tos komandinės ir paskui jokių vaikščiojimų. Taip, ir dar paminėsiu vieną dalyką, kad aukščiausio lygio ten čempionų lygos finalai, ten ir taip ir toliau, dar griežčiau žiūrima yra. Tu atsisėdi į tą vietą, nu, aišku, vėlgi, dar trumpai papasakosiu, tuos tokios rungtynėse yra kaip ir trys kategorijos fotografų. Yra patys kečiausi fotografai, ten, kuriems duodamos geriausios vietos, tai yra ten Getty Images, Reuters, tos visos agentūros, AFP Press ir taip toliau. Tai jie ir gali ir keistis ten per pertrauką, ir jiems ten ant kėdžių būna parašyta, kas kur sėdi. Būna, o kiti fotografai, jie tokie labiau, kaip sakyt, prirakinti yra prie savo vietų ir, tarkim, jie negali per pertrauką pakeisti pusės. Atsisėdi čia ir tu fotografuoji bukėlinius per iš ten pat. Supratau. Bet kaip? O jeigu patekti norėtum tenais, tu galėtum tau duoti akreditaciją? Aš? Jo. Na, pavyzdžiui, čempionų lygos artimiausias finalas ir tu nori nuvažiuoti. Aš nežinau, iš tikrųjų, tam procesas visas kai vyksta, bet aš kiek žinau, Saulius Čirba, jis buvo Kijeve, finalą Liverpoolis, Realas Beros fotkino, tai jis ten kryžiaus kelio buvo nuėjęs, kad gaut tą akreditaciją, ten daug ten laiškų visokių siunti ten. Aš apie, tiek su jo kalbėjau, tiek apie podcastą klausiau vieną, tai ten tikrai reikalų buvo, ten vos per plauką pateko. Okei, čia geras. Bet dabar ar ne kalbėjom apie tą pusės keitimą. Tai vis tiek, kaip fotografas, renkiesi turbūt tą pusę, į kurią puola komanda, kurią tu fotografuoji. Pusės žaidėjai, taip. Ne visada. Darau tai tada, kai žaidžiame su arba lygių varžovų, arba silpnesnių. Nu taip, bent jau ant popieriaus. Bet kai atvažiuoja ten topinio komanda, tarkim... Sevilija, va, kaip tik norėjau ją pasakyti. Arba Valdo Ivanausko žodžiais Turkija. Pati Turkija... Ne, Turkija tai vienareikšmiškai aš sėdėjau... Nu, vieną kėlinį sėdėjau ten, kur Lietuva puolė, tarp pirmą kėlinį nieko gero nepasidariau. Nes tos atakos... Nusispijovi? Nes tos atakos buvo tokios, kaip sakyti, nu, kartą per... 5 minutės ten atbėga iki manęs, jie paskui ten viskas vyksta maks išties vidury. Tai antrą kėlinį pasilikau, ten kur turkai puolė ir tikrai nenusivyliau, nes ten buvo vakarėlis tikrai prie mūsų vartų. Pasidariau neblogų kadrų. Bet taip, ta prasme, ir su Žalgiriu, ta prasme, ir su rinktinė, kaip būna tokios vat rungtynės, visą laiką, ypač su rinktinė.
ne tik turkai, kaip jūs sakot, būna ten ir nežinau su ko čia, su Portugalais, su Ukraina, su ten su ko aš neatsimenu dar žaidėm. Koks čia varžovas buvo toks galingesnis pastaraisiais laikais? Taip, mes visi galingi varžovai atvažiuoja. Nu, taip, bet aš vis tiek ten jį būtų. Anot Valdo, Ivanovskis. Tai Portugalai, ar ne? Portugalai, jo. Nu, vienu žodžiu... Su ten... serbais čia daug žaidėm paskutiniu metu tautų lygo ir... Ne, su serbais, ten... serbais veiksmų būna vis tiek ir prie jų vartų. Aišku, tas rezultatas galbūt ne mūsų naudai būna, bet vis tiek aš ten prisigaudau. Sakiau, ten emocijų. Italai va buvo, tiesybė. Italai. Jo, žaidėm su Italas tik tuščiam stadione dėjom. Tuščiam. Jo, italai irgi sėdėjo ten, kur italai puolė. Vieną kėlinį ten, kitą ten, kad taip lygiai būtų. Bet kai pasirenki tą pusę, nėra taip, kad jeigu pasirenki tą pusę, į kurią puola Lietuva, tarkim, ar ne, ar komanda, kuriai fotografuoji, ar nėra taip, kad nukenčia, tarkim, gynėjai, vartininkas ir jų nuotraukų būna proporcingai mažiau, aš taip įsivaizduoju, kad vis tiek didžiausia dėmesį vis tiek turi atakuojantis futbolininkai, ar ne? Arūnai, kaip būdavo? Netrukdavo nuotraukų? Ne, atakuojantis futbolininkai apsirtai turi pranašumą visuose tuose nuotraukose, apdovanojimuose, atsiminkim, kada paskutinį kartą gynėjas laimėjo auksinį kamuolį Kanavaro. 2006. Jo, 2006, taip. Tai, žinok, nu, nesiskundžiu, bet ten vieną įmetą kada nes, ta, didelės papkis tikrai nėra. Nu, iš tikrųjų, ta prasme, jeigu aš iš vienos vietos fotografuoju viską, nu, at, kaip ir rinktinę ar per UEFA visus tuos reikalus, tai iš tikrųjų tada gynėjai labai nukenčia vartininkas, ypač nes vartininkas toliausiai yra nuo manęs žaidėjas ir jį ten, kai fotografuoju, jisai kadre ten kaip mažas krūzdė būna toks iš mano pusės. Tai dėl to iš tikrųjų galbūt aš ir Pat kai su Turkija pažaidėm, aš iš vienos pusės dėl to, kad mažai veiksmo vyksta prie turkų vartų, iš kitos pusės, kad ir gynėjus pofotografuoti, ir vartininką, ir nu, kad visi maždaug vienodai tų nuotraukų gautų, ir albumas būtų toksai įvairesnis. Esi sulaukęs iš gynėjų kurios nors komandos, kad mažokai kadrų? Iš gynėjų at kažkaip ne, bet praeitais metais ten prie manęs žalgirietis prieidavo toks vienas, kaip jūs manot, kas... Jau apie jį užsiminėm šiandien. Karamarko? Taip. Jis vis prieidavo ten, sakykime, išeina, jisai ten po tos traumos, kai atsigavo po Ferencvarošo, jisai... 5 minutėm išeina ir... Jo, ne 5, būna ten 90, ten jau pridėtinis laikas eina ir jis paskui prie manęs prieina, sako, where are the photos? You don't have photos with me? What's wrong with you? Ten maždaug tai va... Okay. Geresnių bairių apie jūsų girdėjęs, bet gal čia kaip Arūnas kartais sako, šitą informaciją pasiliksiu po podcast'o. Bet jo, jisai toks vienetinis atvejis. Mes jį emocinių lyderių vadindom, nes jis vis laik toks. Come on guys, come on guys. Bet jisai, ta prasme, nepiktybiškai man viską tai sakydavo. Mes irgi puikiai sutardom su juo, ten viskas, aišku, humoro lygiai buvo. Bet nenustepčiau, kad jis tokių klausimų ir juoko formą paklausdavo po kokių lygių ar pralaimėjimų. Aš žinau, visko būdavo. Jis toks iš tos pusės. Buvom užsiminę apie Portugalijos rinktinę, tai Elvi, tu nuskambėjai ten žiniasklaidą, ar ne, kad Ronaldo tavęs kažko paklausė, papasako, kas ten buvo. Ten iš tikrųjų tokia labai paprasta situacija buvo, nežinau, čia žiniasklaida galbūt išputė visą tą reikalą, suskambėjom antraštėm, labai ten taip parašė įdomį, ypač El Rytas, 15 min dar talpino straipsnį, stilių žurnalas dar ten paskui parašė, tai vienu žodžiu buvo taip, kad tiesiog kadangi aš federacijai fotografavau, tai mane pasamdė ir rungtynės, ir match day minus one, ten, kur vyksta treniruotės, press konferencijai, ten ir atvykimai. Tai vyko Portugalų treniruotė. Galima man buvo būti tik tai pirmas 15 minučių, toks yra reglamentas. Ir dar toks buvo momentas, kad daug atėjo spaudos fotografų, ten iš visų žiniasklaidos priemonių, ten iš Elrytų, Delfių, ten 15. Juos pastatė visus į tribūną, ten, nežinau, per visą aikštę turėjo fotografuoti ten su šito objektyvu, kas iš tikrųjų nėra šitas, su šito daug geriau. O man leido, kadangi aš tą raudoną kortelę, akreditaciją turėjau ten, kur galiu suėjti, kur noriu, išbėgti aikštę, įvartį, maštą. Tai atėjau prie pat Portugalų, ten kitą pusę visiškai, ten, kur ta centrinė tribūna ir, nu ką, Portugalai, ten dar apšilimas vyko labiau, ten jie tą rondo, kvadratą žaidė, ten dar kažką. Ir pauzė buvo, kažkai ten portugališkai pradėjo kalbėti Ronaldo, ten, kas ten dar, šitas iš Manchester. Fernandešas. Fernandešas, ten kiti. Į tribunas pradėjo dairytis, aš kažkaip, nu, supratau iš žvilgsnio, kad jie kažką ten bando išsiaiškinti, kiek ten gal žiūrovų, dar kažką. Tai prie manęs Ronaldo, iš tikrųjų saulė tiesiai man išvietė, aš net nelabai mačiau jo, iš tikrųjų, aš balsu atpažinau, kad čia jisai yra. Ir paklausė, sako, hello, are you from Lithuania? Ir
aš taip mintise pagalvojau, blemba, kažką jau blogo padariau, tuoj sako, varys mane lauk iš čia. Sako, yes, yes, I am. Sako, nu ir paklausi tiesiog, kiek žiūrovų talpina. Šitas stadionas, tam pasakiau, 5,5 gal ar 5, kažkas tarp šitų. Jei gal ten susilažinio buvo tarpusavį kažką, nes paskui ten iš karto emocijų pasipylė, jis pasakė jiems ir iš karto kažkas pralaimėjo, turbūt kažką. Ok, nes užsiminė apie antraštės, tai El Ryto antraštės skambėjo taip. Cristiano Ronaldo Vilniuje nutraukė tylą. Lietuviai fotografų uždavė netikėtą klausimą. Nu, trumpai įvesti kontekstą, jūs noriu, kad nutraukė tylą, čia iš tikrųjų tiesa yra, nes jisai iki tol ten su nieko kaip ir su spauda, ten su nieko lyg ir nebendravo, ten toks atvažiavo savo ramybę, treniruotę atvažiavo ir tylėjo. Aš galbūt tas pirmasis lietuvis, su kuriais pakalbėjo. Ok. Toks įsimintinas įsivaizduoju čia. Nu, ką žinau, fainai, aišku, fainai, kaip fanui, tikrai fainai, bet aš iš kartų žiūriu į tą situaciją, kaip, kad tai yra mano darbas ir tiesiog. Čia šiaip irgi įdomus kampas, vis tiek, aš įsivaizduoju pačioj pradžioj, ar ne, pat žaidęs futbolą, į tą sportą jai turbūt toks kaip pusiau kaip ir fanas, ar ne, minėjai, kad hobis, tai nežinau, kaip visa ta transformacija vyko iš, nu, sakykim, iš fano buvusio gal mėgėjo žaidėjo, ar ne, į profesionalų fotografą. Ar jauti kažkokį skirtumą, kad, vat, pavyzdžiui, seniau elgdavaisi gal kažkaip, o dabar to nebedarai, ten nežinau, nubėgus selfis su kokiu vardžiu ar rūniu. Ne, būna iš tikrųjų ir šiemet su ten dviem turkais nusifotografau su tuo jų kapitonu iš Intero, ar ne? Ne, iš Milano. Čekanaulu. Taip, ir iš Leicester City ten tas ilgais plukais. Aš siundžiu. Neištariu jo pavadinimą. Šalaras siundžiu. Sunkiai, sunkiai. Tai va, su jais nusifotografavau. Bet taip, ir su to pačiu Ronaldo esu nusifotografavęs, ir su kitais portugalais, ten su ukrainiečiais dar kaip buvo. Nu, vien žodžiu, tikrai manęs kažkiek ne tik, ta prasme, kaip fotografas esu, bet kažkiek fanas vis dar esu, nes ir kai žaidžia rinktinė, Žalgiris, Riteriai, vis laik sargu už juos, palaikau juos viduje ir norisi, kad jie laimėtų. Aišku, ir emocijų tada būna gerų, ten pofotografuoju, tai taip. Ir iš darbinės pusės sergu žiuos ir kaip fanas labiau. Ok. Kokios yra įsimintiniausios tavo fotografuotos rungtynės? Ar turi pasidėliojęs kažkokių rungtynių topą, kur, nežinau, ir geriausi kadrai, ir geriausios emocijos, ir visa kita? Topo galbūt neturiu, bet aš išskirčiau turbūt tas rungtynės, kurios vyko ne Lietuvoje. Ten, kur aš su Žalgiriu buvau, pavyzdžiui, man labai įsiminė Nesu, aišku, iš kartų pasakysiu, nesu aš labai daug fotografavęs užsienį dar, tai turbūt laukiamės ateity kažkada. Tai fotografavau, atsimenu, iš praeitų metų buvom Vengrijoje su Žalgiriu Budapešte, žaidėm su Ferencvarošu. Ir man labai tos rungtynės patiko atmosferos prasme, nes stadionas labai jaukus buvo, uždaras, labai ten akustika gerai girdėjosi viskas. Ir už vienų vartų, tai yra už tolimesnių vartų, ten kur aš sėdžiu, ten tolumoj, buvo ta tokia kaip fanų didžiulė siena. Visi baltai apsirengė, visi palaikė savo komandą. Aišku, ten ne kaip Dortmund'e, kokiam ten kilometriniai, bet vis tiek įspūdis buvo didžiulis. Jie ten, kai išdainuot pradėjo, ten jie dar turi tą dainą, žinot, turbūt Riteriai tą čentą savo turi, Grigos on fire. Yeah. Taip, taip, taip. Tai jie savo versiją, kai pavarė, ten šiurpuliukai tiesiog buvo per kūną praėjo. Tai va, tai tos rungtynės man įsiminė, paskui dar tais pačiais metais buvo išvyka į Šiaurės Airiją, rinktinę fotografavau. Irgi fainai, Britų tą futbolą pamačiau, Britų fanus labai irgi tokie dainuojantis, palaikantis savo komandą. Ir ką, o iš šių metų tai irgi vienas rungtynės įsiminė man, Žalgirio išvykos. Ar tik ne Telšiai? Tie patys Telšiai. Ne žaidimo prasme, bet visi puikiai žinom, kuom. Kelio sporto šakos buvo ne tik futbolas. Tai papasakok plačiau. Įsivaizduoju, kad kadrų ten buvo. Pala, ir po tavo turbūt albumais rašė, tai kur nuotraukos iš muštynių ir panašiai. Taip, ir po mano albumais rašė, mano Instagram'e, ten Žalgirio Facebook'e taip pat rašė, taip pat pas jūs Paulius Jokelis buvo užsiminęs, kad norėtų pamatyti tą mano pikantišką tą fotoreportažą iš muštynių tų visų. Bet kažkaip su, nežinau, su Žalgirio komunikacijos vadovu Vaidu Jonušką pakalbėjom, jisai paprašė, kad, nu, gal visgi neviešinam to dėl etikos dalykų. Kad... Taip, šią smurto skatinimą rodyti nelabai, bet man įdomu, tu pats, pavyzdžiui, nu, kai grįžai iš Telšių, žinai, viskas,
Namie nebuvo, kad aliukas, čipsiukai, nu, pažiūrim, kas čia gavosi. Nes tai turėjai tikrai pamatyti gerų kadrų, kai jau... Aš jau bevažiuojant atgal iš Telšių, jau ten jau viską buvo suretušavęs, mes ten autobusė, taip stebėjom tas nuotraukas, analizavom ten, kas su kuo mušasi. Daug ten iš tikrųjų veiksmų buvo, ten labiau tokie, kaip buvo ne portretai, gavosi ten vienas užfokusuotas žmogus matosi ir iš jo iš galo jam spyrė, Mikoliūnas šalia stovi, maždaug tu baig savo, baig bairius. Taip pat su Mikoliūnu yra kadras, kuris ašarinių dujų gavęs. Toks, kur trega priežinai, kur po to... Bet tu nematęs tos, ar matai? Ne, aš taip spėjau, kad, nu, nes visgi šalia ten, jo, rankas iškėlė stovėjo ir kažkaip jau, man atrodo, kai papurškė dujų, tai jis jau prarado vilti ten kažką baigti ir jis nusisuko ir nuėjo. Bet taip, bet svarbiausia tai, kad buvo, tai buvo ne pačiam tam kovos įkaršti, bet jau atrodo viskas nuslugo ten... Iš šoną nuėjo tie fanai ir ten tas apsauginis pradėjo atbėgo ir ten pradėjo ten puršti ten non-stopu. Ir jisai gavo dujų Mikoliūnos irgi. Nežinau, kaip fotografas pats reaguoja. Tu ten šiaip kažkur netoli buvai, ar ne? Aš buvau, jeigu sakykim, tas visas veiksmas vyko išties, ta prasme, per ne pačiam išties vidurį, bet per centrą ir ten, kur fanai sėdė. Jo, prie tribūnos. Išėjimas, kur yra. Jeigu ten viskas vyko, tai aš sėdėjau, vat, prie kampinio kažkur maždaug ten, gal arčiau vartų šiek tiek toliau nuo kampinio, nes ten apšilinėjo žaidėjai, tai tiesiog, kad jie man trukdytų, aš jam trukdyčiau, tai iš tolumos su šito dideliu objektyvu ten puikiai man reportažas pavyko ir pas nenukentėjau ten. Jeigu tave pultų jau gynybai, turi ką pasitelti. Gaila man jo iš tikrųjų, nors ir ten galima su juo sužeisti kažką žmogų, bet jisai viduj ten subirės, ten daug stiklų yra viduj tam objektyve, tai geriau nerizikuoti, nes ten pasikreips vienas stiklas, ten nežinau, milimetrų viskas blogai fotografuos. Tai aš vis... Bet nebuvo toks, visien, sakykime, ten tas konfliktas pradėjo eskaluotis, ten frazės, po to jau veiksmas, o tas atsitraukimas labiau buvo, ar sužaidė tas instinktas, kad blema gal reikia lysti dar geresnį kokį kampelį. Aš galvoju, kad tiesiog tuo čia viskas ramiai baigsis ir... Nu, pas mane tokios buvo dvejopas mintis, iš tikrųjų, tokios emocijos. Vienas dalykas, norėjau kuo daugiau nufotkint, kuo daugiau jamžint visko, nes galbūt tai ir įrodymai kažkada kažkur būtų ir dar kažkas. Ir šiaip smagu tokius kadrus turėt. O kitas dalykas, tai tas instinktas irgi suveikė, kad maždaug reikia, jau jaučiau, kad pamažu reikia tolti nuo ten, ta prasme, atitolti. Ir... Patinkai, kai dujos prasidėjo. Taip, aš ten tada į kitą pusę biškį nubėgau, ten ramiai fotografavau, iki manęs veiksmas nedėjo. Užsiminė apie įrodymus, kreipiasi policija, nes į Telšių fotografą tikrai kreipiasi, kiek žinau. Į mane asmeniškai nesikreipė, aš tiesiog klubui Žalgiriui nusinčiau viską, ką aš turiu. A, okay. Visas nuotraukos, o ten turbūt gal ir kažkas vyko, aš ten nesigilinau jau. Mm. Okay. Dar vieną dalyką buvom palietę, tai yra media dienos. Džiaugsmas, nedžiaugsmas jas visas daryt, per visą Lietuvą maltis, po klubus važinėt ir ten kelias valandas piškint. Pasakysiu taip, ir gerai, ir blogai. Gerai tuom, kad daug keliauju, daug pamatau komandų, pabendrauju su žaidėjais visais, smagu tikrai, smagu tas media dienas fotografuot. Paskui labai fainai tai, kad visos komandos turi vienodas nuotraukas, ta prasme, apšvietimas vienodas viskas, nes anksčiau būdavo taip, kad vienas fotografas ten, tarkim, sudavo nufotografuoja, kitas bangą, trečias Žalgirį, ketvirtas Panevėžį ir kai tas nuotraukas šalia sudėti, ten, nu, balaganas būdavo, o dabar, kai man patikėjo viską fotografuoti pačiam, tai aš su tuo pačiu apšvietimu, tas pats fonas, viskas padariau ir labai taip visai fainai pagal mane žiūrisi. Tos nuotraukos, kaip bendrai vat, sudėti ten ypač YouTube. Nu, čia ypatingai turbūt, kas su grafika užsiema, kai reikia kažkokį padaryti, ar ne, ten... Anonsą kokį. Jo, anonsą, tai... Taip, o neigiamas dalykas, vat gerą pasakiau, neigiamas dalykas tas, kad tai labai daug darbo, iš tikrųjų, labai pavargstu, labai daug retušavimo darbo. Sunkiausia turbūt tas, kad reikia dirbti, sakykime, taip, konvejeriu. Ten... Viena pusė, kita pusė, trečia pusė, ten kokį celebrationą. Vieną pofotografuoju ir manęs dar laukia kokių 30 žaidėjų. Ir čia tik viena komanda. Dar kai 10 komandų, tai ten... Tai dar šiemet, ar ne, ir B komandos kai kurių klubų? Taip, prisidėdavo ir B komandos, bet B komandas mes ten su LFF sutarėm, kad taip gan greitai reikia sufotografuoti. Mažiau, ta prasme, kadrų, ten tuos visus esminius. Tai va, jo.
Visas komandas daugiausiai turbūt prieš sezoną su fotografavom. Liko tik Jonava sezono metu ir Kauno Žalgiris. Gerbiamo Luko Kauno Žalgiris mid-season media day padarėm. Ten jau keli žaidėjai trumuoti su ramutais nebuvoti. Sakau, tai reikia dabar, vienam sakau, reikia celebration padaryti dabar, keli celebration sakyti. Tai man nereikia, aš jau nežaisiu šį sezoną. Plus kojos nelabai gali primintai irgi. Nu taip, ten labai jos atsargiai ten taip. Kalbant apie tuos celebrationus, tai čia vėl turbūt prieinam prie to, ne, ką aš matau jau irgi ne pirmą sezoną dirbdamas klube, užsieniečiam nėra problemų ten tuos celebrationus, jie pasigalvoja kažką jam dar įdomu. Iš Lietuvio celebrationą išlaužt kažkokį geresnį, tai yra labai daug ką veikti turbūt. Na, aš sakyčiau, nereik labai generalizuoti, kad va lietuviai, va pietiečiai, va dar kažkas. Tikrai nuo žmogaus pačio priklauso, nes yra puikių pavyzdžių, va lietuvių, kurie patys tam prisigalvoja, va kokiu ten celebrationu jie nori. Va puikus pavyzdys būtų Nauris Petkevičius. Šį pirmą kartą fotografuoju, atsimenu, U21 rinktiniai. Aš net nežinojau tuo metu, kas jis per žaidės. Ir atėjo, sako, žiūrėk, aš pat noriu, taip. Ir mes, įprastai aš fotografuoju žaidėją nuo 5-7 minučių. Aš jį gal pusvalandį fotografavau. Nes ten, ta prasme, jokio streso, ta prasme, ramiai mes neskubėdami, vat, gal tą pabandom, gal anaip, gal dar kažkaip, ta prasme, ir iš jo tas noras buvo kokiu ten kadru pažiūrėti, ten Google'į, mes ten Google'inom, ieškojom, žiūrėjom. Bet tai smagu dirbti jaučiu su tokio, ar ne? Kur... Smagu, tikrai smagiau, negu ten, aišku, ateina, kur sako, oi, aš geriau futbolą žaisiu, negu aš čia fotografuosiuos, bet... Dauguma supranta, kad tai yra jų darbo dalis ir manau, tai yra gerai, bet kai kurie ateina maždaug, ką aš čia iš vis veikiu maždaug, sako, aš futbolą čia atvažiavau žaisti. Nu, tai apie tos, vat, jeigu skirtumus, vat, pritarysiu, ar jau, kad turbūt negalima išskirti, nes Šiaulių bent tik tokią mačiau, kad ten Rimvydo Sadausko toks, toks buvo ir iš pernai atsimė ten Hugo irgi sako, now a celebration. Jei, toks jau ten, kur, nu jis irgi ten tą emociją per daug nerodo, šiaip net ir po tų įvarčių, kai realiai muša. Taip, Hugo labai kuklus šiaip žmogus ir tai su juo tos tokios emocijos labiau ten gal parodymas į klubo logotipą, ten kažkaip ten liuksą parodo, ar kažką, tai tokie paprastesni, bet nesakau, kad nuotraukos dėl to prastesnės, jos tikrai geros, tikrai Žalgiris visą sezoną jo nuotraukos naudojo, labai fainai viskas atrodė. Ok. Sporto fotografų vienas turbūt irgi iš tokių įdomių dalykų, kad vyksta Lietuvoje geriausio mėnesio kadro rinkimai. Nu ir įvairių kitokių konkursų, ten ir metų kadras gal ar ne yra. Tai pasipasakok, esi, žinau, ne kartą laimėjęs bent jau ten mėnesio, pasipasakok, ką esi pasiekęs per savo sporto fotografo karjerą. Tai taip, yra visai neseniai beje prasidėjo tas gal, nu kokie 2 metai konkursas, mėnesio geriausios sporto nuotraukos konkursas, kurį organizuoja Alfredas Pledis, mano kolega, fotografas, kartu su Lietuvos sporto žurnalistų federacija, jeigu aš gerai sakau, jo, 15 min. Anksčiau ten buvo rėmėjas, Humelis rėmėjas yra, tai... Tiesiog, ta prasme, konkursas yra toks, kad visi siunčia savo geriausias nuotraukos padarytas būtent tą mėnesį. Dalyvaut gali tiek profesionalas, tiek, nežinau, vat, jūs trysia galit nuotraukas su telefonu padaryti, atsiūst, gal jūs laimėsit. Humel čekį 100 eurų apsipirksit paskui. Tai tą konkursą aš esu laimėjęs beros 8 kartus. Keliais atvejais tikrai gerą nuotrauką siunčiau, ten tikrai vertas to buvau, bet kai kurie buvo atvejai, kai nu, visą laiką, ta prasme, Alfredas man parašo, sako, atsiūs kažką atsiūs, reikia nuotraukų. Nu ir aš pasėdžiu pusvandį, pažiūriu kompe, ką aš ten gerą nuspaudęs esu, tai kokį vieną kitą kadrą atsinčiu, bet labai daug vilčių jį nededu, paskui žiūriu, atsikeliu ten kitą dieną, o, laikau. Tai čia galbūt dėl to, kad, nu, ar nedaug dalyvių, ar nebuvo kažkokios kitos geros nuotraukos, nežinau, čia reik analizuoti. Bet jo, turiu 8 laimėjimus tuos. Skaičiuojant čekiais 800 eurų Humel čekiais, išteis Humel pinigais, tai esu ne kartą prisipirkęs ten visokių rūbų. Arūnas nužvelgia ką tik, ar ne su Humel rūbais. Tai taip, čia iš to... Ar nieko nėra. Taip, čia toks dar dalykas su manim yra, kad daug tikrai Humel rūbų turiu, tai iš manęs irgi kolegos ten juokiasi, tikrina pastovai, sako, tai su Humeliu šiandien
Tai dažnai tikrai apsirenkiu humelių, nes nu, tiesiog daug rūbų procentaliai, daug humelių rūbų pas mane yra spintoje, tai nu, natūraliai taip gaunas, kad užsidedu juos. Nu, okei, padarai ar ne kadrą rungtynių metu, ar atsiranda mintis, kad va, šitą reikės nusiųst, čia geras? Iš tikrųjų, tuose konkursuose šiek tiek kitokie kadrai laikmė, negu galbūt jums atrodo ten. Ne kažkokios emocijos ten superinės ar dar kažkas. Dažniausiai laimi kadrai, kur vienaip ar kitaip yra juokingi, su humoru, tokie nestandartiniai, vat būtent, kad nestandartiniai yra. Menas kažkoks ten galbūt padarytas. Vat, sakykime, kol kas nekalbėkime apie tos mėnesio konkursus, vat pakalbėsiu labiau apie metinį konkursą. Yra metinis konkursas Lietuvos Press Photo, ten, aišku, visos temos yra, ne tik sportas, ten ir naujienos, ir portretai, ir tas, ir anas. Bet kalbant apie sporto sritį, tai pastovi laimi kadrai tokie, kur yra visiškai nestandartiniai, kur ten, nežinau. Esu aš du kartus pats nominuotas auksiniam kadrui, dėja nelaimėjau, ten nedaug pritruko, bet mano nuotrauka praėjo tokia, kad, kaip šiandien pasakot, maždaug Žalgiris Riteriai rungtynės vyksta ir prie kampinio susikybė, nu, porom, ta prasme, jo, ten Žalgiris Riteriai, du žaidėjai ir jie taip pat sinchroniškai atsistoja ir atrodo, kad jie šoktų. Ir jie tik taip iškripti yra, visų kitų žaidėjų nesimato ir atrodo, jie ten kažką šoka. Tai va, okay. tas kadras jiem kažkom labai... Čia gal uždėsim, ar ne, irgi? Jeigu, galėsim. Jeigu jau. Sugaudysim laikus. Taip. Ką, turbūt paskutinis dalykas, pabaigai, užsiminė, ar ne, kad norėtųsi kažkur ir į užsienį galbūt dažniau nuvažiuot, pafotografuot, tai kokie tavo ateities planai, tikslai, kurie susiję su sporto fotografija? Ką norėtum nufotografuot, kur norėtum pabūt kaip fotografas? Iš tikrųjų, nenorėčiau labai daug užsibūt mūsų toj alygoje. Aišku, faina viskas čia, patinka man čia fotografuot, bet vis tiek norisi save išbandyti daug aukštesniam lygiai, tiek didžiuose stadionuose, tiek kad žaidėjai ten tie visi žinomi, žinot. Tai va, save aš galbūt po kokių, nežinau, gal 5 metų ar kažkas tokio, nu taip grubiai, įsivaizduoju gal World Cup'ose kažkokiuose, čempionų lygoje, dar kažkur, tikrai norėtųsi pasibandyti. Bet vėlgi čia toks paradoksas gaunasi, kad norint ten dirbti, iš Lietuvos labai mažai šansų, nes dažniausiai tie visi fotografai lokaliai dirba, retas, kas važinėja po tuos visus kitus miestus, kitas šalis, dažniausiai lokaliai dirba, vat, pavyzdžiui, Londone, ten ir fotografuoja Chelsea, Arsenalą, dar kažką. Dirbant iš Lietuvos, turbūt keliauti reikėtų daug, kas tai automatiškai daugiau kainuoja ir taip toliau. Tai va, tai norint dirbti kažkur, turbūt reikėtų keltis į užsienį, bet iš tikrųjų man iš kitos pusės labai Lietuvoje patinka gyventi, visų savo 29 metus čia gyvenu ir kažkaip net minčių nėra iš čia išvažiuoti, nebent savaitį dviem, maks, nedaugiau. Su Europos čempionatais ar pasaulio čempionatais turbūt padėtų įgyvendintą svajonę Lietuvos rinktinės patekimas į kokį turnyrą, bet... Taip, jeigu Lietuva dalyvautų, aš tikiuosi, jie mane nusivežtų ten irgi. Nes kol kas, kaip ir atrankinės, tas visas nevažinėjau, tik su Žalgiriu važinėjau, bet aš manau, čempionatas būtų patektų. Gal ir paimtų. Okei. Okay. Tai ką, turbūt tiek. Ačiū, Elvi, kad apsilankėjai. Manau, kad įdomu visą laiką pažvelgti tą futbolą ir iš to, kas vyksta ne tik aikštėje, bet ir šalia jos, kas vyksta aplink tą mūsų futbolą, tai tikiuosi, kad ir klausytojam patiks. Ar pačiam patiko, Elvi? Taip, kai pakvietėm, sakei, kad bijau, nežinau, kaip čia bus prieš tas kameras pirmas kartas. Nemeluok, sakiau gal taip, kad džiugu, kad pakvietėjai ir užsiminiau, kad mes kažkada su Arūnu esam kalbėję teniso areną, kai tavo dukra žaidė, tai sakai, kad va, galbūt kažkada reikia tave pakvies, bet aš tai interpretavau kaip kokį juokelį labiau galbūt. A, ne, aš rimtai visą laiką. Kaip patyčia. Lengva patyčia. Ai, rimtai? Galvoju, juokauju? Ne. Tai va, jeigu kas nors esat iš Arūno girdėję kvietimą, tai čia rimtai. Taip, Arūnas tikrai, ačiū. Jo, nesimėtų žodžiu. Ačiū, Elvi, nu, einam fotosesijos daryti, ne? Taip, jo, padarom fotosesiją ir tuoj grįšim su apžvalginę dalim. Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Pereinam prie apžvalginės mūsų podcasto dalies ir turbūt, kad nieko nelaukia, pradedam nuo OptiBet A lygos, 15 turas, jau mūsų įrašo pradžioje užsiminėm
apie konkurso nugalėtoją, 13 įvarčių per turą pelnytų. Šiaip turas po ilgokos rinktinių pertraukos ir su tikrai, na, sakykim, tokių gal ne visai tikėtų rezultatų, ar ne, bet manau, kad pradedam nuo to, kas visiems galbūt įdomiausia. Arūnas nuskambėjo per Lietuvos futbolo padangę po rungtynių tarp Kauno Žalgirio ir Jonavos. Kauno Žalgiris, Kauno Žalgirio futbolo akademijos stadione 4-0 laimėjo prieš Jonavą ir tos rungtynės Arūnui sukėlė įtarimų. Tai gal apie viską nuo pradžių. Čia ne tik man sukėlė įtarimai, turbūt aš džiaugiuosi, pirmą aš noriu padėkoti futbolininkams, su kuriais, sakykim, bendrauju, su kuriais kalbėjau, kad nu, visi yra prieš tai, visi to netoleruoja, sakykim, jo, žinom, kad ir tarp lietuvių buvo, anksčiau įsipainiusi, bet principas turbūt tas ir suveikė, nes aš tų rungtynių gyvai nežiūrėjau ir kaip tik dirbau, gaunu žinutę iš vieno Lietuvos futbolininko, tikrai, į ką futbolininkai dalinamės informaciją, aš visą laiką jums padedu ir konsensualumą iš visą laiką išlaikysiu, nei kartą turbūt tam šiam podcast'e, kiek tikrai mes čia daug kalbam, nesu nei vienam stipriai pakenkęs, todėl tikrai pavardžių niekada, kad pakenkti jums neskleisiu, žodžiu, dirbu, gaunu žinutę, Arūnai ar žiūri rungtynes, vyksta cirkė lygui, sako, vėl turbūt jau greičiausiai negeriai dalykai dedasi. Na, sakau, dabar dirbu, sakau, vėliau grįšiu prie kompiuterio, pažiūrėsiu, kas tenais. Ir padirbęs ten, už valandos atsilaisvinau, įsijungiu kompiuterį. Nu, aš irgi manau tai, ką sakykim, kokią nuojautą visi turime. Dar vienas dalykas, tada paskambinau vienam Žalgirio futbolininkui, kuris irgi tuo metu aikštėj buvo. Sako taip, Arūnai, nu, yra įtarimų, kad Jonava antrą kėlinį būtent. Nu, kažkokius gal ne visiškai tikslus turėjo, kurie, sakykim, sportiniai yra. Ir tada ir mintis kilo, nes būtent lažybos ir visi tie dalykai yra patys, koje bijo viešumo. Tai būtina tokius dalykus viešinti. Ir taip pat pas save PFA Lietuva Instagramo paskyroje ten paskelbiu tokį balsavimą. Kaip, ką manome, Jonava fiksino ar nefiksino? Kadangi ten dauguma Lietuvos futbolininkų yra ir tikrai prabalsavo pakankamai daug, tai 80% manė, kad fiksino, 20% nemano. Tai ten patys futbolininkai balsavo ir apskritai siūlau sekti tą paskirą, kas neturi, ten tikrai būna tos istorijose įdomios informacijos kartais paskelbta, kuriuos nesidalinu, sakykime, tuos postuose, kas žiūri tenais Facebook'ose, toliau tikrai užeikite, sekite, ten būna įdomių informacijų, įdomių dalykų vien paskelbiu. Ir na, va tas va visas dalykas, sakykime, ir turbūt ta futbolininkų visa atmosfera lietuvių futbolininkų, nesuprantame, kad Jonavoje žaidžia dauguma užsieniečių futbolininkų ir tas netoleravimas ir pripažinimas, kad galbūt tai vyksta. Na, žiūrėsim dabar, kaip matėme 15 minučių, kad kalbėjo Giras Stankevičius, kad yra užklausimas, žiūrėsim, kuo čia toliau baigsis. Jo, Arūnas parašė į mūsų čatą. Sako, 200% Jonava fiksina ir aš kaip tik iš stadiono važiau ir taip sėdžiu galvoju, gyvai žiūrint atrodo nesimato. Pažiūrėjau santrauką, nublemba, ten kai kuriuose epizoduose, nu, tragedija, bėga nuo kamulio, grinai, ten paupas. Jo, man irgi kai kurie jauni, žinu, rašė irgi ten, kaip aš tą paklausiau, nu, aš jau nepažįstu, bet jaunesni ir kai kurie nežino, kaip ta prasme vyksta ir galbūt tą futbolą žiūri įvartis įmušė, bet kai tu supranti, sakykim, tas antram kelny, aš konkrečiai čia, aš neviniosiu žodžiu, va, aš tuoj pasakysiu. Taip, tuoj atsiverčiu. Žodžiu, man tie, kaip sakyti, du žmonės, ten aišku, aš pažiūrėjau tą žiūrėjau tas po to, pažiūrėjau rungtynės. Ir jeigu šiaip nesigilinant dar smulkmeną, sakykime, dar galbūt galim daugiau analizuoti, sakau, du aktoriai, kuriuos aš galiu vardinti, buvo didžiausi, tai Matorelis, Lukasas ir taip, ir Džordžia Tapė, vienas žaidžia dešiniu gynėjų, kitas žaidė centro ir kairiu, tai vienas pas Martorelis, nei vienos realiai dvikovas antram kelni nebuvo, kad petis į petį, jis visą laiką laiko kokį 7 metrus atstumą nuo savo saugo, tas kersuoja arba senelė žaidžia, jis net nebėga. Du perdavimai vartininkui ir centriniu gynėjui tavo minėtom po kitimo popui, kur duoda perdavimą ir toks perdavimas vos darėda, ar perims ar neperims, nes nu, jeigu paridensi 2 metrus iškart bus tarimas, kad sakykim, tu, kaip čia pasakyti, juo duoti, tokį turi duoti, kad
Nu, ar perims, ar neperims, iš dviejų vieną perims ir sakysim, nu, aš netyčia suklidau. Tai šitas man jau nuo pat pradžios sezonais nepatiko. O ir Giorgio Tapia, dešinys gynėjas, kuris pastovi poziciją pamesdavo. Jeigu užmesdavo kamulis, realiai pėsčiomis grįždavo į gynybą. Nu, ta prasme, jis net neskubėdavo ten atsirasti savo aikštelį. Jo žmogus, mato, jau tenais yra laisvas. Sakim, kamulis nedaidavo prie antro įvarčio, patraukė galvą. Ant galvos kamulis eina, žmogus pasilenkė. Už nugaros susitabdo Linas Plibaitis ir įmuša įvartį. Jeigu žiūrėsim dar už 5 minučių, kas va nepastebės tikrai antras kampinis po šito įvarčio, iš priekio muša žmogus nuo pirmo štangos, tai jisai dar sugeba galvą palenkti, kad nu, į vartų plotą, kad nesumaišyti smūgiui. Tai va tokios smulkmenos ir tu pastebi va tokius dalykus ir sakau dar visą tą atmosferą, aplink pakalbėjau su futbolininkais. Toliau, dar vėl toliau, čia aš jau tyrimo nedariu, bet per parą aš gavau informacijos pakankamai daug, futbolininkai, sakykim, kreipėsi. Ta pati Jonava jau žinoma ir užsienio žmonėm, kurie yra stato, sakykim, jie yra jau žmonės, sakykim, užmeta pinigų už tai, kad bus neigiamas rezultatas. Ta prasme, tai jau iš užsienio man pavyko gauti kažkokios informacijos, kad jau yra žmonės, kurie tais dalykais domisi apie Jonavą, tokią komandą Lietuvoje žino. Toliau ir dar aš irgi sakau, tas va švietimas futbolininkams, ką, sakykime, daryti tokiais atvejais. Pirmas dalykas, informuoti į tą LFF Integrity, nors ten aš manau, kad jie ten galėtų žymiai geriau dirbti. Yra tenais minusų labai didelių, sakykime, klausimas, kiek jie ten gauna tos informacijos. Kiek jais pasitiki futbolininkai, tai čia pirmas pagal protokolą dalykas, ką privalo futbolininkas būti. Antras, ką aš ir sakau, jeigu yra, kadangi ir lietuvių žaidė aikštė, jeigu jaučia tas, nu, negaliu iš principo to sakyti, bet imituokit traumą, išėkit iš aikštės. Nu, nes jis būsit gynėjęs ar vartininkas, greičiausiai jūs įtars ir gausit diskvalifikaciją. Nes pagal reglamentą užtenka įtarimo, tai gauni nuo 3 iki 12 rungtynių futbolininkas. Tai jeigu tu esi gynėjęs, lietuvis ar kartu, matai, kad dažniausiai tai daro užsieniečiai. Dėl ko jie daro? Dėl to, kad jie žino, kad čia paskutinis sezonas. Pas jos atlyginimai yra po kelis šimtus ir tu gali užsidirbti. Kiek užsidirba iš tokių varžybų? Atsidarau telefoną. Vienas vakare futbolininkas man atsiuntė. Iš užsienio Instagramo būdu gauta, irgi neminėsiu tikrai pavardės, gauta žinutė, kurią siūlo. Čia Instagramo profilis yra, sekėjų nedaug ir aš net nebėjau į tą komandą futbolininkam. Čia jaunas futbolininkas, geras jaunas futbolininkas gavo pasiūlymą. Gražiai surašyta, siūlo 2000-3000 eurų už rungtynės. Ir dar man patiko galas, have a nice day and a strong career. Nu. Okay. Jo, tai aš net nebejoju, kad futbolininkai ir daugiau gavė toj komandoj ir kitose, tokių va pasiūlymų yra ir tikrai, nu, žaiskite, jeigu nu, su futbolu nesiseka, yra tų pasiūlymų darbo biržų, ne darbo biržų, darbo pilna toje Lietuvoje ir nu, negėdigim to ir sakau, va, visas tas prasidėjo dėl to, kad patys futbolininkai man pranešė ir tas gavosi tai, kad nu, džiugu, kad futbolininkai to netoleruoja. Jo, šiaip įdomu ir tai, kad vėlgi tam, ką Rūnas minėjo 15 minučių, Marius Bagdonas kalbėjo su Edgaru Stankevičium, tai Stankevičius užsiminė, kad alertų, tai yra įspėjimų apie Jonavos galimus kažkokius dalykus jau buvo ir anksčiau, bet tų raportų nebuvo. Tai vat klausimas, kiek tų alertų buvo, kokio jie stiprumo, kuriuose rungtynėse šitam sezone, nes nu, čia negeri dalykai. Ir dar vienas, kas man patiko, aš tik po to, biškį truputį vėliau neberašiau komentarus, ten Facebook'e man nepatinka tos komentarus rašinėti. Jonavos treneris Petro Kušlik po rungtynių sako, mums dar reikia laiko, mes esame gerame kelyje. Nu, va tas ir gazina, kad treneris, kur gynėjai patraukia galvas baudos aikštelį, mano, kad yra komanda gerame kelyje. Žaidėjams tai yra žinutė, Hebra, viskas gerai, galas patraukinėkit, aš jį suprantu. Ir čia klausimas, ar treneris, nu, kas gali paneigti, bet, kaip sakant, nu, nežinau, kažkaip skirtingai metam tą futbolą su treneriu, tuo Kušlik. Nu, čia matai dar gal vienas dalykas, ką aš ir sakiau, kad gyvai žiūrint, tu iš karto gal taip nepastebi, žinai, tų dalykų.
Nu gal po rungtynių. Treneris iš karto po rungtynių eina į konferenciją, žinai, gyvai gal matė, gal nematė, nu paskui aišku pažiūrėjęs, tai aš įsivaizduoju, kad turėtų gailėtis tų savo žodžių. Keliniai skirtingi buvo, pirmas kelinys, antram kelinį turbūt pražangos nebuvo, buvo Jonavos aikštelės pusėje, ta prasme nieks į kovą nėjo, visi, kaip aš vadinu, plaseruojas laiko atstumą. Nu, duok perdaimą ar apves, toks dalykas nėra, kovos net nebuvo. Tai, nu, treneris, sakai, ten antra, kovos nebuvo, bandysim ten nuteikti komandą, arba ten 15 minučių dar vadovas sakė, kad pavargusi komanda, nu, buvo paminėta. Nes fizinį pasirinkimą turėjo per pertrauką, nu, jo, per rinktinių pertrauką. Tai, įsivaizduokim, turi pusę mėnesio, kad komandą paruošti, nes, žinai, už mėnesio žaisim su Kauno Žalgiriu. Aš suprantu, ten žaistų į savaitę po 2 rungtynės ir jau 3 savaitės žaidžia 6 rungtynės, tikrai ten solelis trumpas ir nebėra ir to 6 rungtynės ten vos surenkam ir visi pavargė. Taigi mėnesį ruošiamės, tai dėl to ir yra fizinio rengimo ten planas, kad pasiruošti, o ne, o tai kam jiem ruošiasi, jeigu Europoje nežaidžia. Kiek aš žinau. Nesišvečia. Nu tai iš esmės LFF turbūt jo, paskelbs kažkada kokia ten situacija, bet taip galim sakyti. Nelabai skelbia. Įvyko tai, ko visi labiausiai bijo. Tai šiandien ir neveltui federacija tiek spjaudės ir vengė tos Jonavos ir pernai ir šiemet, taip sakykime, jeigu Dainava būtų susitvarkius su finansais, jos Jonavos turbūt nebūtų šiais metais OptiBet lygoj. Tai įvyko, ko visi labiausiai bijojo, kad antra sezono dalis komanda su minus 40 įvarčių vienu tašku, realu, kad pradės vardan kitų tikslų žais, tai man iš esmės taip pasakysiu kaip nu, fanui šitos pusės, tai nes aš manau, kad čia labiausiai turbūt ir nukenčia fanai, nes jie žiūri tai, ko neturėtų būti sporte, bet man gaila tų žmonių, kurie taip daro, nesvarbu, tai užsieniečiai, lietuviai, nes vertybinė prasme man tai yra nežinau, buvimas visiškai padugnė, nes tu įsimyli sportą, kurį žaidi turbūt nuo pat mažens, spardai tą kamulį, tiki, kad būsi profesionalu ir kažkuriame etape tavo tą norą būti tuo profesionalu, užgožė meilę pinigams ir išlenda tavo tokios tikrosios vertybės ir tu darai tokį dalyką, tai gadini sportą ir man tikrai gaila tų žmonių, man klausimas, kaip jie mėga, kaip su kokiom mintim jie būna, kaip jie jaučias, kaip jų aplinka jų vertina, nes manau, kad aplinka dažniausiai žino, ką daro, čia nėra viešas paslaptis ir daug kas žino, tai labai man būtų įdomus tokiai žmonėm pasikalbėti, nes man tai yra šlikščiausia, kas gali būti sporte ir labai norėčiau pabendrausiu, sakyti ir išgirsti jų motyvus, nes man tas motyvas čia mes mažai išdirbam dar kažką, tai nežaisk to futbolo, eik dirb ką nors kitą, iš ko, kur tu turi sugebėjimus, talentą, dar kažką, bet nedaryk to, ką darai, nes čia yra blogiausia, kas gali būti. Ir čia apie kažkokius finansus net negali būti pasteisimo. Jeigu uždirbi per mažai, reiškia, turi kažką daryti kitaip, bet sąžiningai, o ne tokiu šlykščiu būdu. Ir aš viliuosi, kad Jonavos atveju ten lietuvių nėra įsitraukusių. Ir sakykime, čia tas keistas, kaip ir man sako, užsieniečiai atvažiavę ir vieną žino, ką sezoną žais ir gal net ne sezoną, 2 mėnesius ir išvažiuos iš viso ir kitur laimės ieškos. Tai viliuosi, kad čia lietuvių nėra, o kas jeigu klausot, girdit arba bent menkiausią mintį turėjo, tai nu, neparduokit savo vertybių, nes čia labai apmaudu. Nesibaigia gyvenimas ties futbolu, patikėkit, labai mažai kas ten skundžias, kad po futbolo labai ten pasilgsta to futbolo. Žodžiu, tokia žinutė lietuviams. Dar šiaip įdomus dalykas, Arūno minėtas Lukas Martorell, šiaip prieš rungtynes ir Alygos apžvalgininkai rašė, kad nežais, nes dar nėra pasibaigus diskvalifikacija, bet ta diskvalifikacija šiaip buvo pasibaigus dėl tos raudonos kortelės 5 rungtynių ir kažkodėl jo neleido registruoti Jonavai rungtynėm. Tai dar Jonavos ten žodžiu valdžia ir visi kiti laukia kiek įmanoma ilgiau, nes nu, žodžiu skambino ten, kas kometą tvarko, kaip suprantu, skambino, kad ei, nu, jo tos 5 rungtynės jau pasibaigė, kodėl jo neleidžia registruoti. Tai sakau, nežinau, kiek tiksliai likus iki rungtynių laiko, bet galų gale tą sutvarkė ir Martorellis buvo startiniai sudėti. Na, ten komentas būna kartais, kad iš sistemos kažkaip ten būna, jis kartais savo sugalvoja. Nu, yra tokių ten būna, čia tokių smulkių dalykų kartais pasitaiko jo komete. Jo, tai toks dalykas, šiaip ten reikia
kad ir kaip nemėgsta Martynas Matuzas, kad mes jį minim podcastą, bet kokius traukia. Ta prasme, ten vien santraukoj, kiek yra epizodų, kuriuose Matuzas traukia, nu, ta prasme, ten kosmosas. Bet pripažink, kad kartais tiesiog gulėdavo ir futbolininkai Žalgirio pataikydavo į goją ar į kūną. Gratos irgi to šansas dar pirmam kelinį. Taip, tai čia. Tai sakau, su tom rungtynėm tokia situacija, laikas parodys ar teisus, bet jau mes pradžioj sezono tokią nuojautą turėjom, kad ateis laikas, tik laiko klausimas, kada išgirsim apie tokius įvykius. Man tai įdomu, kaip kiti komandos žaidėjai, kurie, sakym, gal nujaučia ar mato, kaip jie su tuo susigyvena, nes kai tu matai, kad akivaizdžiai kažkas nesistengia, nors žinai, kad gali ir supranti, kad turbūt kame čia esmė. Kokia jų šiaip savijauta, nes nu, kartu ir juos realiai parduoda. Bet ir juos abūt ne, jie tapasime, kažkas, nu, sakykime, nesąžiningai užsidirba, tu stengiesi ir bėgi, o ten koks kraštinis gynėjas užsižiūri zonas, greičiausiai specialiai pameta, už nugaros gauna, nes tos pačios Kauno Žalgirio atakos, tai jos atrodo baigdavos pavojingai modavim, prasidėdavo nuo badalių ir ilgų išnešimų, kaip ten būna specialiai vienas gynėjas truputį atsitraukia, palieka, kiti atsirado daro nuošalę, čia standartiniai varžybų pardavimo tie ypatumai ir išnešimai Kauno Žalgirio tiesiog į priekį ar už galvos į tos kraštinės zonas ir visus sukūrė daugumą momentų. Nes, nu, oj, ašgi pamečiau žmogų, čia aš, nu, dar iki vartų 40 metrų, bet tai čia kertinis dalykas, nuo kurio prasideda įvartis. Jo, turbūt užbaigiant apie šitą, tai nuo ko Rūnas ir pradėjo, tai jeigu futbolininkai kalba, tai reikia paskatinti tą daryt, kad jeigu matot, jaučiat, kelkit į viešumą tuos dalykus, rašykit, kad ir po anoniminiais, kad ir Rūnui rašykit ir kelkit, netilėkit. Tikrai, va tas visas prasidėjo, čia ne aš sukūriu tą realiją, aš tik tai ištransliau žinę futbolininkų. Nu, kad ne, Hebra, to neturi būti Lietuvoje, nes mes patys visi kovojam už tą lygos skaidrumą, žaidžiam ir galimai vyksta tokie dalykai, nes, nu, kaip žinom, nuteisė tik teismai ar dar kažkas, o mes sakom, kad galimai vyksta. Jo, ir jau jeigu matot ar tikit, tai gal jo, sukurkit tą precedentą, išeikit iš aikštelės ir po to duokit žinę. Gal kažkoks sukretimas įvyktų, kad... Nes yra buvę draugiškos rungtynėse, kai viena komanda pamatė, kad kita komanda pradė daryti tokius dalykus ir buvo, man atrodo, 11 metrų baudinys ir supratęs futbolininkas specialiai nemušė. Tai kas ten vartininkas išbėgo, sakė, dar kart kartok ir suprato tas, ir patoriu matau, iš aikštelės šie. Nu, gal iš aikštelės nereikia, bet galim tenais, kaip sakyti, tą kamlių rutulioti, nes ir palaikyti tą, turbūt man čia 4, turbūt, gali būt, kad reikėjo. Gerai, kitos rungtynės, Gargždų banga, rezultatų 1-0 įveikė Kauno rajono Hegelman komandą. Pačioje rungtynių pabaigoje Modestas Vainikaitis pasirodęs po keitimo, pelnė įvartį, pirmą savo karjeroje aptibeta lygoje, šiaip labai gražus įvartis. Turbūt kažkiek ir sėkmės pridėta buvo Kulniukų į tolimą kampą, tai toks tikrai kaip nestandartinis. Kaip sakau, dabar 7 tokių neįmušti, tikrai. Jo, bet užtenka, žinok, vieną įmušti. Tai va, ko Nasko Miliovas, po to pakalbėsim su Panevėžys Žalgiris rungtynėse nepadarė, Modestas tą išpildė, o vartininkui ten būna labiausiai netikėtas, nes kamuolys eina su tolima koja ir tu nesitiki, kad na, taip, tarp kojų praleidžiant kamuolį bandys kulnu, o kulnas yra kieta kūno dalis, nuo kurios kamuolys pakankamai stipriai šoka. Ir šiaip dar ten gan daug žaidėjų buvo, matomumas, manau, net vartininkui buvo labai prastas. Nes... Jo, nes tu nebuvo labai smūgis į kampą, bet tiesiog tas va netikėtumo faktorių žaidėjai susidėjo, kad realiai nuo vartininko ten apie 2 metrus, sakyčiau, nedaugiau kamuolys praradėjo ir nu, net šuolio netliko vien dėl to, kad nu, iš principo nebuvo įmanoma atlikti. Apie pačias rungtynes, tai turbūt daug ką nelabai yra ką kalbėt. Andriaus Kerlos komentaras labai gerai viską apibūdina, kad sužaidėm labai prastas rungtynes, nevykdėm plano, nedarėm dalykų, kuriuos tarėmės, kad reikia daryti ir nieko daugiau realiai ir nenusipelnėm. Sako, nenusipelnėm gal ir to pralaimėjimo, bet pergalės tikrai nenusipelnėm, tai man, sakau, visą laik patinka Andriaus Kerlos komentarai, kad jis nevinioja žodžių į vatą. Sako, tiesiai šviesiai taip, kaip yra. Jeigu žaidėm blogai, tai žaidėm blogai. Jeigu žaidėm gerai, tai žaidėm gerai. Ir nėra jokių apgavysčių. Hegelmanai gali pasidžiaugti Markondelės sugrįžimu. Žaidė visą antrą kėlinį.
Bet turbūt čia vėlgi klausimas, kiek rimta, kiek ilgam Lazaro Saičičiaus trauma rezultatyviausias komandos žaidėjas nepadėjo tose rungtynėse. Šiaip Hegelmanai nepasinaudojo šansų aplenk Panevežį ir išlaikyti tą lygybę su Vilniaus Žalgirio turnyro lentelės viršūnėje. Tai turbūt tiek. Toliau Džiugas prieš Sūduvą. Pirmavo Sūduvą rezultatu 1-0. Bet tada du įvarčius praleido ir tik rungtynių pabaigoje išsigelbėjo. Bet iš tų rungtynių tai man toks įspūdis susidarė, kad ką kalbėjom apie Jonovą, kad klubo vadovas sakė, kad pavargę žaidėjai, tai rungtynių pabaigoje Sūduva man irgi atrodė taip pavargus, taip nebebėgo ir ten Džiugas tiek kontratakų turėjo, kuriuose dar galėjo pelnyti ir tą trečią įvartį. Taip, taip, aš wow. Pirmą minutę buvo pabėgęs, nepamenu kas, bet tragiškų smūgių nepavyko ir ten realiai būtų 3-1 ir viskas jau, bet tai ten toks jau, nu, aš taip, ir prie 2-1 ir prie 2-2, ta prasme, Džiugas ten turėjo labai daug progų. Taip, taip, ir nu, net keista, kaip Sūduva realiai, kuri turėjo liptantų vartų, taip sakykim, gale lygiai dalinos progom, nes Džiugas irgi ėjo ant trijų, panašu, tad tie sparnai buvo užaugę, aišku, kaip pirmauji 2-1, jau tada kaip ir atrodo, kad čia tavo tie trys taškai, bet žiūrint Džiugą, tai maloniai nustebino, kad šiaip komanda, kuri tose iki pertraukos etape, tas su polimu ir buvo pasis didžiausios bėdos, kad jie tų progų beveik nesusikurdavo, jeigu skurdo, tai vieną kitą ir tai nevis laik išnaudodo. O čia iš esmės jie tų progų labai daug turėjo tiek pirmam kilin, tiek antram ir čia nežinau, ar naujo trenerio tas efektas toks momentinis, ar tikrai kažkas iš esmės su tuo treneriu pasikeitė, kad jie ar laisviau pradėjo žaisti. Nu, reiks laikas parodys ir rytoj rungtynės su Žalgiriu. Irgi geras išbandymas, bet smagu, kad apskritai, kad po tos pertraukos tas pirmos rungtynės banga Hegelmaną nukirto, čia įsižiūrim vienu momentu 2-1 ir jeigu tai būtų pasibaigę ir dar būtų, tarkim, Šiauliai Riterius apsilošę, tai taip faina, kad po pertraukos apačios komandos vėl kanda ir netaptų ta atskirtis tokia milžiniška. Šiaip čia turbūt sakyčiau, tas trenerio pasikeitimas gal ir davė tą impulsą, nes vis tiek, to prasme, ir pagal patį žaidimą stengęs Džiugas kamuolį kontroliavo, žaidė, sakykim, žemais, trumpais perdavimais daugumoj, tai ko mes anksčiau nelabai matydavom telšių komandą. Pradžioje visą laiką trenerio pasikeitimas duoda impulsą. Jis, nu, turi būti, nes atsiranda iš naujo konkurencija, pavadinkim, nes visą laiką prie kažkurio trenerio vis tiek bus vieni žaidėjai, kurie dažniau žaidžia, kiti mažiau, ir kuo didesnė konkurencija, tuo labiau jaučiasi tas komandų. Ir kaip naujas treneris ateina, ir vėl iš naujo, galim sakyti, reikia konkuruoti, kad jam patikti, nu, kaip ar, ne tai, kad patikti, bet pasirodyti, kad tu būtum 11-ukė. Tai tas visą laiką, o po to reikia žiūrėti jau tą ilgą laikę perspektyvą ir kaip ten viskas vyksta. Dar kas man patiko, nepatiko, ką norėjau paminėti tose rungtynėse, tai kai buvo paskirtas 11 metrų baudinys Sūduvos, tai atsitiko toks dalykas, kaip būna vaikų futbole, kai 11 metrų baudinys ir visi bėga prie kamulio, kas pasimstas ir muš, nes Kulimbapo nuo 11 metrų kamulio nubėgo iki galinijos linijos, iš to vaiko pasimė, Hamuličius kėlė ranką, galbūt ten man duok tą kamulį. Tai ten Hamuličiaus tos pendelius išanalizavom ir neįmušė. Tai žodžiu, Kulė greit nubėgo kamulį. Kulė gal ir bėgo, nežinau, jeigu Hamuličius paims. Nu tai taip, tai va čia vaikų futbole būna, kas pirmas kamulį pasiema, tas ir muša 11 metrų baudinį. Bet nu, jeigu šiaip žiūrėti, nežinau, kas būna, buvo pasakyta Rubinėlėje, šiaip turėtų būti, net tokių klausimų neturi būti, nes yra treneris, nurodo, kas 11 metrų baudinis muša, bet jeigu treneris nenorėjo nei to supykdyti, nutilėjo, tai tas konfliktas tada ne konfliktas, kaip čia gali būti, ir konfliktas persikelia į aikštelę ir ten futbolininkai sprendžia, kuris 11 metrų baudinį muša, kadangi du polėje būdų pakankamai jie yra individualistai, tai manau, laimėjo Mbappo todėl, kad vieną jau buvo įmušęs, o jis pas jo neįmušė Muličius. Taip. Ir šiaip Sūduvoje kars nuo kart pasitaiko tuo atveju. Ir pernai, man atrodo, ar užpernai buvo, kad ten susiginčia šitas, man atrodo, Gorobsovas su kažkuo ar su Asmendi, gal to pačiu. Buvo tų viskyla, nu ir prisiminkim, kaip Tadičius Golubiską priekė kažkada taip jau link kontakto, kad nepadavė jam laisvesniam už tai. Nu, čia, žinot, kiti iš to duoną valgo. Tai šiaip užsiminėjai apie Uzmendį, tai reikia paminėti, kad Sūduva žaidė be šio ispano, kuris buvo pripažintas geriausių gegužės mėnesio futbolininku, tai
mes kiek kalbėjom, ar ne, kad kaip Sūduva pasikeitė pakeitus trenerį, kai Ausmendi pradėjo žaisti, tai čia irgi trūko, nebejotinai. Šiaip dabar dar statistiką užmečiau, iš esmės lygių varžovų dvikovo, tie kamulio kontrolė, golo temsai 10-8, šio atsangolo irgi 4-5, kampiniai tiek pat, pavojingo atakų procentas irgi tas pats, iš esmės toks lygių varžovų dvikovo buvo ir sakau, džiugina tai, kad verčiantis į antrą sezono dalį tos apačios komandos neatitos ir žinom, kad tokios komandos kaip Sūduva, Panevėžys, Žalgiriai turės ir Europos rungtynių, tai ta baterija šiek tiek arba bus labiau užkrauta, arba jaunesni žaidėjai turės žaisti, tai realu, kad tų taškų atėmimų turėsim dar daugiau ir iš tokių komandų kaip Bangos ir Džiugo, tas tik smagiau. Jo, dar ką galima paminėti, kad jau Telšių miesto centriniam stadione vyko rungtynės ir bent jau pagal protokolą 1000 žiūrovų, tai irgi, super, super. Tai irgi džiugina. Lankomumo rekordas turėtų būti. Ne, Šiauliuose buvo daugiau. O šiaip ką norėjau pagirti ir vat, grįžtam per to lankomumo trumpai, tai į pirmą lygą šokam Alitaus Dainavos fanai. Rungtynėse su Žalgiris B, 1000 žiūrovų. O čia, sakykime, penktadienis geras laikas turbūt buvo po darbų, bet esmės nekeičia vidurkis, man atrodo, Alitaus yra geriausias. Pernai buvo geriausias būnant paskutinę, prieš paskutinę komandą OptiBeta lygui šiemet. Geriausias Lietuvoj esant žemesniai lygoj ir kovojant, šiaip, nu, turi pilnus šansus laimėtą lygą. Tai šaunu, kad Lietuvos žmonės myli tą futbolą, nepaisant rezultatų, eina ir renkas, tai labai džiugu ir Ir kažkaip net pamašiau tą mintį, kad gal federacija, nežinau, ar čia dėl techninių dalykų, bet kad rinktinės netvežė į Elytų, į Marijampolį ir vis laik žaidė tos paskutinius 5 metus LFF stadione. Aš manau, kad tokiuose miestuose kaip Elytų tikrai susirinktų turbūt daugiau nei LFF dabar susirinka. Tai buvo rinktinė atvažiavus prateis mes, bet tie, kur nebežaidžiau ten. Lažybos, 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 opti bet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Taip. Geras funkcinės. Tai džiugu, dėl šito Šiauliai net matrojo eventą buvo pasidarę. Pagerinkim. Tai trečiadienio rungtynė su Kauno Žalgiriu. Dabar šitas, ja. Ne? Tai triukšmą gausite, ne, turbūt. Tikėtina. smagu, kad vyksta tokios iniciatyvos, kurios ne tik, kad tai sukuria eventą, bet, kaip sakau, kuria kažkokį hype, kad čia ne šiaip rungtynės, bet norim pasižymėti visos Lietuvos, susirenkam. Tai tikrai pagirimai Šiauliam ir šaunuoliai. Tai tuo pačiu galim ir pereiti prie Šiaulių ir Riterių rungtynių. Vilniuje LFF stadione teko tas rungtynės komentuot. 1-1 jos pasibaigė. Riteriai pirmavo 1-0 po Gyčio Paulausko įvarčio. Vėliau Danielis Romanovskis rezultatą išlygino. Ir rungtynių pabaigoj, aišku, turėjo 100% šansą ir Riteriai. Po rimpos perdavimo Čioko atliko smūgį, palei virpsta visiškai. Bet šiaip rungtynių pabaiga. Bet ir Šiauliai, kas ten ant galo smūgis buvo Kubilinskas. Kubilinskas. Tai aš ką ir norėjau sakyti. Vartininkas akim lydėjo ir buvo klausimas, jeigu į vartų plotą, tai greičiausiai įvartis, jeigu šone, rungtynės baigsis lygiom. Taip, tai aš ką ir norėjau sakyti, kad paskutinė ta 15-20 minučių atkarpa, šiaip Šiauliai buvo geresnė komanda, gyvesnė komanda, atrodo išsaugojus daugiau energijos. Daugiau noro ir Riteriai lyg ir atrodė, kad jau tenkinasi lygių rezultatų. Šiauliai, ką ir su Mindaugu Čepu paskui kalbėjom, kovojo tik dėl 3 taškų, žūtbūt. Tai aš mačiau ir taurės rungtynės, kada jie čia žaidė prieš porą mėnesių, kur nu, Riteriai paskutinės 20 minučių neperėjo centro aikštelės. Taip kad gal, galim sakyti, gal net Šiauliams Riteriai ir LFF stadionas toksai pakankamai galimybė demonstruoti gerą futbolą. Ir dar taip pat paminėsiu iš tų rungtynių Romanovskio įvartį, nes lygiai taip pat prieš tuose pačiuose taurės rungtynėse. Taip, skatai, čia dežavau toksai pusiau, nes Paulauskas mušė išvedė Riterius į priekį tose rungtynėse, čia lygiai taip pat Romanovskis lygino, čia irgi taip pat, nu, tik jo, ir lygiai taip pat, tai kad lygino dar esmė, kokį įvartį mušė, taip pat prieš du, ten kiek prieš du mėnesius taurėje, nestandartiškai du, ten tris, man atrodo, net apvedė, tai šį kartą nestandartiškai du apvedė ir va, aš sakyčiau dar nepergiriant Danieliu, sakykim, bet va, man kuo skiriasi atakuojantis geras futbolininkas nuo vidutinio futbolininko. Tai va, kaip tu žaidi prieš gerą polėją ir tu esi aikštelėje, nu, arba netoli aikštelės, sakykim, tas vidutinis, tai gurus greičiausiai arba prasimės perdėjimą daris, ten iš šoną nusimės bandys smūgį, o iš to gero lygio futbolininko atakuojančio tu nežinai, perdėjimą daris, vest, aukliną tikrins,
dar kažkas, nes ten, nu, ten Danieliaus pozicija buvo pasimė ten dešinės ir skirsta dar, rankarės skirsta. Tai ten užskirto, apsivedė, dar nuėjo į kraštą, ten paskui sėkmės faktorius užaidė, čia to neslėpkim. Nu, ten skersą darė vis tiek. Skersą truputį nusipiojo jo, ten, sakym, tas, į tą tarpą ir pataikė, taip. Bet principas, kad pirmi... Dar Armantas Vitkauskas atrodo kamuolį lietė kažkiek. Ir... Tai jis ir iš dalies ir nukrypė. Ir tai va, du iš eilės nestandartiniai judesiai, nes kitą kartą dabar, va, prieš, kas bus gynės prieš, sakym, Romanovskį, matom visi tos įvarčius, sakym. Tai tu jau nežinosi, ar šokti į užsimus ir tau susikurs, kad žaidė... Futbolininkas gynėjas nebandys atimti kamuolio, kas va vyksta, pavyzdžiui, kartais rinktinės, kaip sakom, pribėga ir tu nebandai atimti, nežinai, kad tu netimsi greičiausiai, tai va su jau truputį pasisaugos daugiau. Nu ir dar turbūt reik prisiminti, jei atmintis nepaveda rungtynėse su Vilniaus Žalgiriu namie, baudinį pats Danielius ir išprovokavo, man atrodo, Liubilį Savličių prigavo ant judėsio, tik pats po to baudinio neįmušė, bet vėl krašte gavęs kamuolį individualiai išmaudė ir pasiėmė tą baudinį. Šiaip visas rungtynes labai aktyvus Danielis buvo, įkirtinėdavo visą laikį kraštą ir labai pyko tai ant Dovidaičio, tai ant Zabitos, kad neduoda perdavimo palei kraštą, kuris įkirtinėja, tai jeigu dar praranda kamuolį jaunuoliai, tai gaudavo daug velnių nuo Romanovskio. Čia pas blogiausia, kaip darai 20 metrų pagreitėjimą. Ar tai... Ir darė, jisai pastovė ir kaip neduoda to perdavimo. Nu, duok. Garantuotai buvo Mindaugo Čepo kryptis ir perdavimas, bet tada jau aikštėje saugas renkasi duoda ir neduoda. Bet čia yra tas pats, kai kraštinis saugas turi kamuolį ir kraštinis gynėjas užbėginėja už nugaros 40 metrų ir kaip neduodi perdavimą ir paskui prarandi, ta prasme, tai tu garantuotai gausi tą nuo gynėjo, o du kartus nedavęs, trečią kartą nebėgs. Tai pažiūrėsim kitose rungtynėse ar bėgs. Ką dar iš šitų rungtynių norėjau išskirti, tai riterių traumos. Pirmam kėlinį jo laidę Badmusas iškrito. Čia priverstinis keitimas, tada antram kėlinį Felipe Brisola. Plemba, kaip nesmagu nukrito ir nu, tiesiog rėkė. Ten, manau, ir per transliaciją turėjo girdėtis tie jo šūksniai skausmo, kur jau daktaras pribėgęs ten judina tą koją. Don't touch me. Nu, kur labai skaudėjo ir su neštuvais išnešė, tai manau, kad ten gali būti, kad ir kaip to nesinorėtų turbūt, bet gali būti rimtoka trauma ir po rungtynių Pablo Vijaro klausiau, kokia situacija, sako, kol kas neaišku, bet atrodo labai prastai. Tai čia riteriam būtų irgi toks labai skaudus smūgis, jeigu Brisola iškristų, Pablo Vijaras ten, nu, ne į kamerą, bet tiesiog kalbėjom, sako, nu, labai svarbu žaidėjas mums, tai jeigu rimta trauma... Liūdna. Ir dar vienas dalykas, tai irgi atėjęs naujas treneris pamato jauną žaidėją, kuris iki šiol už B komandą tik žaidė, Deimantas Rimpa, 20 metis augas, turėjęs kažkiek patirties Italijoje, Spal klube ten jaunimo sistemoje žaidė, vėliau Torino, bet iš Italijos grįžęs prisijungė prie Baltijos futbolo akademijos, praėjo sezonas ten, šiemet į Riterius B ir dabar va, pasikeitus treneriam, debiutas OptiBeta lygoj, visas rungtynes atžaidė jaunuolis, puikiai atrodė. Tai, sakau, labai, labai patinka man tai, kad ką treneris ir kalbėjo, sako, pamačiau, matau, kad gali žaisti. Dar, sako, buvo kažkokių prieštarimų, kad gal čia jaunas, gal kažką. Tai jeigu jis jaunas ir gali, tai koks skirtumas, koks jo amžius? Tai jisai, nu, ne tiek ir jaunas, jam 20 metų. Nu, taip, bet, nu, nu Lietuvoje mes dar skaitom, jaunas, kad jaunas, plus nežaidė, žinai, niekada lygoj, nu, tai. Taip, nu, jo. Aš dar pridėsiu. Keičiam tą nuomonę, nu, pabiškim mes, kad, nu, 20 metų. Šių rungtynių, nu, dar kartą tikinau Kubilinsko, kokia smagi kojelė yra. Ir tas smūgis rungtynių pabaigoje irgi numetė beros jam kamuolį vienu lietimu paliai virpsta, tai ir jam visą laik trūks, tai jis kiekvieną įmušę, man atrodo, jie neklysiu prieš Jonavą, gal ten perkelė vartininką, nevar senelį ir ten Matusas jau su kamuliu lėkė į vartus, bet, nu, kaip, va, tarkim, iš Panevežė, kur Rokas Krušnauskas, kur tuos prisitaikė. Stanulevičius. Tai vat Kublinskui vis pritrūksta, nes jis kiekvienose rungtynėse su kuo bežaistų, jis bando iš toli ar iš standartinių padėčių ir nu, visą laiką tie smūgiai būna labai tikslus. Arba vartininkui, arba kiek aukščiau nei skersinis, tai aš manau, kad dar turėtų duot gerų vaizdų, nes tikrai žiauris smagi kojelė. Paminėjai Krušnauską. Tai kalbėdami apie Džiugą nepaminėjom, kad atsisveikino su Telšių komanda Rokas Krušnauskas. Pabaigiant apie Šiaulius,
po rungtynių su Riteriais pristatė naują polėją. Šiauliai, dar kalbėjau su Mindaugu Čepu prieš tas rungtynes su Riteriais, tai buvo užsiminęs, kad yra atvykęs polėjas į peržiūrą, žaidė ir draugiškose rungtynėse, išbandė jį, tai dar tada nebuvo priimtas sprendimas ar pasilikt, ar ieško dar, bet va, po rungtynių nuspręsta pasilikt, Oleksėjus Ščebetunas. Turbūt taip. Kur jis žaidė? Ukrainoje, Baltarusijoje, jo, ukrainietis polėjas žaidė Ukrainoje, Baltarusijoje, dabar paskutinė stotelė antra Ukrainos lyga buvo. Tai pasižiūrėsim, ką ir kalbėjom, polėjo Šiauliams verkiant reikėjo. Čia gal tas bus key moment, kur padės išplėštų pergalių, kur jų trūkdavo ir turnyje neišoktilt, o šiaip nu, ta situacija su Ukraina dabar, kaip matom, yra, sakykime, negalės kaip pliusas, bet tokiom komandom kaip Šiauliai gaunas, kad nu, turbūt aukštesnio lygio gal net žaidėjo dabar paimti iš tos lygos, nes nu, jie arba neturiu kur žaisti, arba nenori, gal patys grįžta į šitoj vietoj tas pas su Oliveira Žalgirio. Žinau, kad jis ten kaip ir jau buvo suderintas su juo, bet tada toj komandai, kur žaidė, vienas polėjas gavo traumą, kitas kortelės ir jo nepaleido. Tai, bet matom, kad jo, jis bėgė ir jisai. Šiaip kitas dalykas, kas liečia tuos ar ne futbolininkus iš Ukrainos, po truputį turbūt grįžta, ar ne, į klubus, tie žaidėjai į Ukrainos klubus turiu omeny. Tarkim, Jonavoje, ar ne, Titas Buzas, jisgi priklauso Kijevo Dinamo, tai jo rungtynėse jau nebuvo ir klubo atstovai sakė, kad jau išvyko atgal į Kijevą į Dinamo. Tai kažkur aš skaičiau, kad jie ten rengėsi ir čempionatą organizuoti kažkokiu būdu. Tai va, tai aš apie tai ir kalbu, kad jau gal, ta prasme, gal kažkaip jau ir pradės judėti reikalai ir gal nebebus taip lengva tų ukrainiečių čia prisiviliauti. Ne, teisingai, nes pagal kontraktą jie privalo grįžti, po to jie vėl ten spres arba turi išvykojęs, nu kaip sėdint kažkurio kitoje šalys išspręsti, bet iš principo, jeigu planuojama šempionatas, tai tų žaidėjų tu negali visų paleisti, turi kažką ir susigražinti, nes nu, su kažkuo tai, kaip sakyti, jeigu yra planai, tai nu, ir komanda planuoja, negali pasutinę minutę susirinkti ir pradėti čempionatą. Čia būtų dabar koks smūgis Vilniaus Žalgiriui, jeigu Oliveirai reiktų grįžti. Ir ypatingai, kai jis bėgėjas, taip sakyčiau. Taip, tikrai taip. Jis man atrodo įmušęs, nu, kaip ta statistika dabar įspūdinga, kad 5 įvarčius įmušė kiek 7 žaidėjai. Tik tiek, kad manau, kad Oliveira turbūt per mažiausią rungtynių skaičių įmušė tą įvarčių skaičių, imant, nu, tarkim, Saičičių, nu, gal dar Hamuličius irgi gal per trumpą laiką čia sumušė, bet... Nu, bet irgi, pažiūrėk, jau 10 rungtynių yra sužaidęs Oliveira, tai realiai 5 rungtynėse tik nežaidė, tai... Tai, jo, Kulė, tas pas nuo sezono pradžios, Gytis Polaskas nuo sezono pradžios, čia dar turbūt kiek Jonovai du, matro, atskaitė. Tai iš esmės, aš manau, kad ir viliuosi, kad čia bus tas atsakymas Europoje, Renanas, ir toliau užtikrintai muši ir ko pernai trūko, kad jisai tas atsakymas bus. Nu tai, kad jau kalbam apie Renaną, du jo įvarčiai Panevėžio vartus ir lyderių dvikovoje Vilniaus Žalgiris išvykoje rezultatų 2-0 įveikė Panevėžį, pasikeitė turnyro lentelės lyderiai, Vilniaus Žalgiris tą pergalę iškovojęs pakilo į pirmą vietą, tadai keliavai su fanais, keliavai Panevėžį, palaikiai Žalgirį, irgi organizuotai ten viskas buvo, mačiau skelbimai, reklamos. Jo, tai čia gal turbūt biškį užbėgant iki to, kas jau ten buvo, tai iš esmės pietų ketvirta šitą išvyką matė kaip tokia, kur galima aktyviai padaryti ir, kaip aš sakau, užsikur prieš Europą, tai tikrai pavyko jam surinkti ir gausių jų skaičių, berods pietų ketvirtos pačių buvo virš 100 ir dar mūsų žaliai balto Vilniaus apie 15, tai visumo 120 žmonių skambesys nerealus, oro sąlygos gal kiek atrodė turėjo sugadinti, bet tas lietus kaip tik užkūrė ir garso ten įdomu, kaip centriniai girdėjos, bet trūko seniai jau tokių rungtynių, kur būtų jau ne dešimtis, o link 100 ir daugiau tų fanų, nes kaip nekartą Ringvaras yra sakęs, kad nuo 100 realiai tu gali kurti atmosferą labai gerą, jau gali, jeigu turi 100, tai čia yra atskaitos toks taškas, tai tikrai buvo smagu, dar vienodos maikės pridėto vaizdo ir sakau, tas ledus net nesutrūkdė ir taip net faina buvo tribūnai stovint žiūrėti ir matai ten vyresnius tribūnos atstovus, kur kiaurai peršlapė, maikė šlapė, kepurė šlapė, per nosį teka, bet
neimenkiausiai kažkokia, kad čia reikia užsimėti džemperį, lietpaltį ir tokie, nu, hardcore'as toksai, žinai, tikras futbolas ir, ir, ir čia, žinai, jokių šalt ar dar kažką. Tai, tai šitoje vietoje tik taip o, gaila, kad panevežėčiai šitas rungtynės pažiūrėjo taip... Protokolė 300 žiūrovų, čia realus skaičius ar... Gali būti, žinok, centrinė liūdnai atrodė tikrai, nes... Vienas dalykas, prie ko prieisiu prie saugumo, kad išvykos fanai ne pro atskirą įmą įeina, o pro bendrą, ir tu jėjęs pro bendrą praeini pro visą centrinę tribūną, kur pats irgi komentarų sulaukiau. O, tai šitoje vietoje man nesuvokiamas Panevėžio saugumas, ypatingai, kai išnekėjom, kad prieš du mėnesius turėjom nu, labai nemalonų konfliktą, tai neturėtų tai vykti ir čia strelių Panevėžio komandai tikrai išskirčiau, nes nesuvokiama, kaip taip gali būti, kad 120 žmonių tiek per ilgą, tiek į tualetą einant turi praeiti prie į barą, praeiti pro visus fanus, tai visiškai nesąmonė. O panevėžiečių taip, labai mažai buvo, labai mažai. Ir jeigu vilniečių buvo turbūt šimtas, tas, kaip sakiau, 20, tai panevėžiečių pusė tiek daugiau, tai liūdna, atrodo kaip ir futbolo miestas. Ar bet tikrai buvo ten matęs aktyvių fanų vienas bent jau. Aktyvių, tas, kur aš tik iš transliacijos pamačiau, jie tą ten pusnagį bėgiojantį. Nežinau, kas jam ten galvoja, ar kas buvo, bet įdomus vaizdas, kaip slai, puošintis tą lietuvišką futbolą. O... Šiuo vietoj, nu, gaila, gaila. Aš manau, kad sekmanio rungtynėse su Marijampolė, su Duvos fanu tikrai bus x kartų daugiau ir turbūt į kelis tūkstančius net gali kopti, nes Marijampolė myli tą futbolo rungtynę su Žalgiriu yra principinis reikalas. Gaila, kad to principo panevėžiečiai neparodė, kad, kad nu, visgi čia lyderių dvikova, kaip, kaip be pažiūrėsi. Keista, nežinau, kodėl irgi gal ar TV transliacija, ar ten tas prognozė, kad bus lietus, sakykime, ir tas tribūna tik tai dengia vieną pagrindinę, stogas dengia tik vieną pagrindinę tribūną. Na, bet tai užpildė tą pagrindinę tribūną. Ten tūkstantį žmonių no. turbūt. Ten apačio, žinok, nieks nesėdė ten iki pusės. Nu, taip, nu, bet gerai, 700-600, ta prasme, tai nu, buvo mačiau, kas ten jau gal tokie irgi fanai, to centriniai, ne po stogu, bet su skėčiai stovėjo, nu, kas žino, kad... Lietuvoje reikia prisitaikyti prie bet kokio oro. Bet tikrai gaila, nes trūko, galiu pasakyti, to tokio reakcijos iš, tų, iš tos centrinės, kartais, vat, kai sakiau, Marijampoliai, tu esi, jie ten, kai užrėkia ant tų pavojingų momentų, tai šurpaina nuo to visos akustikos. Tai čia mes tu panevežėčių negirdėjom. Jie, ja, žinok, aš ir dar pridėsiu, kad Marijampoliai tikrai ta tribūna, sakyti, ta akustika, jie Marijampoliai truputį garsiau reikia ir serga negu Panevėžio tos va, pagrindinės tribūnos, ta aš irgi esu pastebėjęs. Ir čia, nu, ne tik tai su Žalgiriu, bet iš principo Marijampoliai truputį garsiau reikia tos pagrindinės tribūnos. Jo, nu ir šiek tiek dar toks klausiu, kur tualetas, sako ten, ir taip jau tualetą, ir taip laiko mašina, kokius 92 turbūt kaime pasmačiutė, kur tualetas ten tiesiog yra skilė. Tai čia buvo wow, kad atrodo 2022 metai čia tą stadioną lik ir etapais renovuoja, bet ten tualetai tai dar vietom. Ten toks už vartų, ne kur Žalgirio fanai, buvo kiti vartai, tokia senovinė budelė pastatyta ir ten ale, tualetas. Tai turbūt, kai Arūnas bėgioja, tai ten... Jo, nebuvau, ten, laiko, nesilankiau toje vietoje. Jo, nuo to laiko nieks ten nepakeisti, tai šiek tiek gaila. Aišku, matau, tą stadioną Panevėžio etapais tvarko, kiek girdėjau, kad liktis ir kažkada ir vėja turėtų tvarkyti per naują, nes keitė kėdės, treką tą tvarkė, bet reikalauja verkiant ant tą stadionas remonto, nes jau labai labai blogai tenais. Tai drenažo visų pirma reikalauja. Nu taip, taip, nes pievą matęs 80 minutę jau futbolininkai... Buvo visiškai balos, kamuolys jau neberėdėjo ir jau stojo, ta prasme, ir kiekvienas žingsnis matai, kaip purslai iš šonus eina. Tai jau ten ta futbolo kokybė automatiškai labai krito. Kaip šiaip pačios rungtynės, šiaip Žalgiris turbūt pelnytai laimėjo, šiaip kas krito į akis, kad jie įvarčiai, ar ne, po kontratakų, tai man atrodo, kad čia yra ta žaidimo modelis, kurį Žalgiris turės naudoti ir Europai. Norėdami tų, sakykime, geresnių rezultatų, žaist nuo gynybos, ieškot kontratakose momentų, tai kažkuria prasme manau, kad tam ir ruošiamasi vis dar. Bet Žalgiris po tos Druskininkų pertraukos, jo, atrodė užtikrintai. Nu, sakykime, nesimėtė ten antroji pusėj progom, neturėjo tikrai jų tenais, bet nieko neleido ir Panevėžiui sukurti iš esmės.
Tai aš irgi tą, dėl to, kad kontratakose, nes realiai daugiau momentų labai tokių stiprių ir nebuvo. Tai tuose momentuose tikrai Tadičius gerai sužaidė abejose ir ten perdavimas, kur buvo ant Verbicko numetimas, na, kaip labai gražus įvartis ir ten matosi, kad buvo tikslingai darytas perdavimas, ne tiesiog keltas aikštutė ten. Tikrai Tadičius šiuose dviese momentuose išpildė. O, Panevėžys, kaip ir turbūt nuo sezono pradžios problema yra su puolėjais, ne su puolėjais problema, gal apskritai jų klausimas ar jie yra, nes jeigu pažiūrėsim Nasko Myliavas, aš tokių skaičių, tarpsi neskaičių, čia net skaičių nėra, čia yra brūkšniukai, tai per pirmą kėlinį 5 perdavimai, 5 dvikovos visos praloštos, 2 dvikovos ore visos praloštos, 0%, 0%, Ir, nu, ir kas čia dar? Ir prarasti 2 kamuoliai. Tai nu, visur visas brūkšniukai ir 5 perdavimai. Tai 45 minutės žaidė, nu, tai čia po 4.5 vieną kartą atsilošė turbūt tiksliai kažkur. Nes aš žiūrėjau, kažkaip pradžioj dar kažkaip praleidau tuos, nežiūrėjau jo, bet paskutinės 20 minučių, man atrodo, perdavimą. Jis kamuolio nelietė 20, gal 25. Nes kažkaip pradėjau akcentuoti, ar jis žaidžia futbolininkas po Gritėno komentaro apie Myliavo atsidengimus. Aš va tada kažkaip gal telefoną sėdėjau ir pradėjau sekti jį, kad jisai paskutinės pirmo kėlinio antroji dalys nelietė kamuolio. Netgi tas perdavimas buvo iš krašto, aš nebeatsimenu, Beliulis sersavo. Ir jis galėjo įmušti taip, kaip Modestas Vainikaitis įmušė su Gargždais. Ten buvo jo vienintelis šansas ir jis tai į kamuolį nepataikė, net nu, nelietė to kamulio. Tai nu, visiškai, ta prasme, čia sakau, jau kaip ir anksčiau Panevėžys, jie turi ieškoti pastiprinimo puolime. Dar gal pridėsiu iš to, kad, nežinau, aplinkybių, bet Francis net nepakilo tose rungtynėse ir atrodo po truputį tas Žalgirio 11-kas nusistovinęs jau eilę rungtynių daug maž toks pats jisai nekinta ir tik man vis dar klausimas yra draginėjas Pavelčius. Ar tai nebus inkaras Europoje, nes Kipras Kožukolovas kaip ir trauma lyg ir įsigydė, jau mačiau, kad treniruočių procese dalyvauja, jau su kontaktu tai gal treneris dar įtrauks, bet kažkaip jeigu jau rungtynėse va, su Panevėžio nėra, tai nemanau, kad ant Europos turėtų gauti labai šansą. Ne, prieš Europą jokių ten eksperimentų nebūna ir atsiminkim dar turbūt prie Urbano, kaip Linas Klimavičius buvo traumą gavęs ir ant Europos jis gavęs tenais, nu, tiesiog jau per ne vieta ir ne rizika, ne vieta ir ne laikas rizikuoti, sakykime, Europą statant, tai čia aš... O ypatingai vidurio gynėjus. Ypatingai vidurio gynėjus ir nu, pakankamai jauna, sakykim, dar jau jauna futbolininka, tai čia ant aš Europos šiaip... jokių nematau šansų. Susiklausimas tarp pusėvė, nu, labai svarbus dalykas, tai nu, įdomu, ar tai nebus Hilo Kulno Žalgiriui toje vietoje, bet tikėkime viskas gerai. Dar praeitą savaitę šiaip kalbėjot apie tą visą komunikacinį skatimą, panašiai tai taip, mažo to, kad pietų ketvirta aktyviai organizavo ir klubas prisidėjo ir videoklipas su Saulium susuko ir su fanais ir dalinos intensyviai, tai apskritai manau, kad turbūt to bus tik daugiau ir labai kiek bendraujus su pietų ketvirta visi laukia Dariaus ir Girėno stadiono, jeigu jisai bus ar ant Urės finalo ir Žalgiris jį pateks ar namų rungtynėse su Kauno Žalgiriu, berus rugsėjo 11. Ten, jo, yra rungtynė stadiena. Tai jeigu tai būtų vienas iš tų eventų, tai aš manau, kad pietų ketvirta gal net šiemet sukurs tai, ko Lietuvos futbolo fanscena nėra mačius ir matysim ne 120, o 100 fanų ir turbūt kosmosinė atmosfera ir gal Vilniaus Žalgiris, kaip sakau, namų stadioną pasidaryti gali Darius ir Grieną, tai viliuosi, kad spėsi laiku ir dar fainas dalykas iš Žalgirio pusės vakar, nežinau, matėt, pasileido troleibuso brandintą po Vilnių dabar važinės su futbolininkais, tai labai faina, toks brand awarenessas reikalingas tikrai mieste, kad būtų matoma, kad tas klubas yra ypatingai prieš svarbiausią sezono kovas Europoje, tai Ainas dar vienas žingsnis iš Vilniaus Žalgirio pusės. Ir šiukšlevežė važinėja, ne irgi su Žalgirio, ne? Ne, yra. Čia Kaune gal. Vilniui? Nematėjai šiukšlevežės su Kauno Žalgiriu? Ai, su Kauno Žalgiriu. Tu esu Kauno Žalgiriu, su Vilniaus Žalgiriu. Ne, nemačiau. Nu, aš to parodysiu. Iš šiukšlevežė važinėja, kur šiukšlė surinka su Vilniaus Žalgiriu. Bent jau važinėjo dar kažką, ne? Nemačiau, Arūne. Nu, gal tai pamatysim su fotografa, gerai? Taip, jau pamatysim, tai pas mane nevažinėjo. Pabaigiant apie Žalgirį,
tu tada vis tiek kažkiek arčiau tos komandos, gal kažką apie Marko Miličkovičių teko girdėti, nes žmogus atrodo dingęs iš komandos, nežaidžia, sėdė ant suolo, registruojamas rungtynėm, dabar žiūriu, nuo balandžio 30-os, nuo balandžio 27-os yra sužaidęs 12 minučių Optibeto lygoje. Jo, mes šitą klausimą irgi kėlėm, nes žaidė jisai berods taurėjo prieš Neptūną, mačiau. Irgi klausimą kėlėm, nes sezono pradžioje labai promising atrodė, bet kažkokių insaidų neturiu, bet kiek taip diskutavom, kad konkurencinį kovą pralaimėjo. O aš kaip jaukios turbūt nesusišneka su treneriu. Nes jis angliškai nešneka, tik serbiškai, kaip žinom, čia burnas irgi sunkiai su anglų kalba ir tik su rusu, tai turbūt, žinai, nėra to ryšio, gal netranda, nesusikalba, bet manau, kad pralaimėjo konkurencinį kovą, nes vidury jinai nėra ir vidury, ir krašte, kur jį bandė, tikrai yra su kuo pasikonkuruoti. Tai žiūrėsim, bet manau, kad turės lauk savo šanso iš naujo. Nu jo, dar ką esu pasižymėjęs, kad čia šiaip įdomi draugystė. Kartu su Panevežio fanais, kaip suprantu, stadione Panevežį palaikė Rygos RFS'o fanai. Nežinau, buvo jų, nebuvo. Mačiau, kad ten... Mačiau, kad Panevežio fanai dalinosi, kad atvažiuos broliukai Latvijai. Mačiau kažkokį Instagramo story, kad lipduką ten RFS'o fanas laikė vienas. Tai čia toks įdomesnis. Šiaip, kiek Paulius Jekelis sakė, kad nu, tų RFS'o fanų nėra. Nu, negali labai čia pasigirti stiprią bendruomenę. Tai toks įdomus kolabas, žinai, ten tie mėlyniai raudoni, kurių nedaug ir čia. Nu, bet valio, daugiau žmonių tribūnai, tas smagu. O aš iš pietų bet ketvirtos girdėjau, kad po rungtynių net buvo keli vaikinų, kaip ir aš iš centrinės tribūnas atėjo, prašė ar lipduką ar ko ir sakė... Kitą kartą ateisim pas jūsų tribūną, kaip prieš Panevėžį žaisit, tai toks kaip net ir poste rašė, kad gal susikurs Vilniaus Žalgirio fanų filialas Panevėžyje, kas šiaip nu, faina būtų, nes yra kartais pavyzdžių, kai kita mieste yra bendruomenė palaikanti. Gerai, turbūt tiek apie Optibeto lygą. Kita tema, Hegelman LFF taurės ketvirtfinalių burtai suvedė į 4 poras komandas. Sūduva Kauno Žalgiris, Jonava Hegelman, Vilniaus Žalgiris prieš Vilniaus Riterius, eilinis Vilniaus derbis ir Panevėžiui teko tas skaniausias kasnelis Marijampolės City išvykoje prieš tai yra Marijampolės City namuose žais su Panevėžiu. Tai klausimas tik tai, kada tie mačai bus sužaisti. Ketvirtfinalio mačams yra skirtos kelios datos, tai rugpjūčio 16, 17, 23, 24 ir 30, 31 bei rugsėjo 13, 14, tai ilgokai gali tekti tų rungtynių laukti, bet turbūt nemažai kas priklausys ir nuo tų Lietuvos klubų kelionės Europoje. Aš įsivaizduoju, kad jeigu ten baigsis anksčiau tos kelionės, gali ir anksčiau turbūt sužaisti. Taip, nes šiaip tvarkaraštis toks mačiau, kad Liepa vėl yra įdomiai padaryta, kad žaidžia tik tais to 6 komandos. Taip, čia kurios... buvo planuota tas. Bet čia yra visiškai nesąmonė, nes fiziškai dėlio kaip nori, fiziškai Vilniaus Žalgiris, tarkim, su Panevėžiu ar Sūduva niekaip negali sulošti, nes tarp vienų ir kitų rungtynių nesigauna niekaip 3 dienų pertrauką, kas yra būtina. Tai... Čia nežinau, gal aš naujieną jam tokią pasakysiu, kas dalinėjo tvarkaraščius, čia kaip tik turi žaisti su tom silpnesnėm komandom, nes ten gali ištaikyti, o dabar vėl tos 4 komandos nesužaisti ir klausimas, kada nukels, nes, pavyzdžiui, žiūrint tvarkaraštį, aš rungtynių su Sūduva Vilniaus Žalgirio vienu ir neradau net namuose su Vilniaus Žalgirio, antrų. Dabar žais šį sekmanį, o antrų tvarkaraštį nėra iki sezono galo, tai... Nežinau, kad... Nėra dalies rungtynių iš tikrųjų, nes... Su Kauno Žalgiriu, pavyzdžiui, Vilniaus Žalgiriu. Visos yra su Panevėžiu irgi trūksta atsakomųjų berods Panevėžyje dar vienu. Tai man įdomu, kur jie dės, žinant visą šio sezono eigą, Baltijos taurę, dar vieną rinktinių langą ir intensyvę vasarą. Tai labai įdomu, kaip ta tvarkaraštį papernai buvo pažiūrėta lygiai taip pat, kad Liepa nežaidžia tos pagrindinės ketvirtuko komandos. Nu jo, čia tas yra. Kaip jums tas kvadratinis indas burtų traukimo metu? Jau mačiau komentarų krūvos, kad kaip įmanoma tokiam indė išmaišyti kamuoliukus.
Tai gerai, nemačiau aš indų. Gerai, kad dar ne toks, kur, žinai, kampus surėda, žinai, kur jau kaip ir gali pasistumti. Ne, man čia patiko apie tokį atros paustas, kad kaip ten parašė, kad LFF Hegelmono taurės burtų ceremonijoje burtus traukė Hegelman vadovas ir žos ten septynis kart paminėti Hegelman būstinį ofisą. Gal septynis kartus paminėjo rangalo reklama nėra apmokėtų Hegelman, tai čia irgi toks kodėl traukė dalyvaujančios komandos atstovas burtus, tai ne, aš net nebejau kad sąžiningai ten, bet iš marketinginės ar tuos sąžiningumo pusės nu neturi ten. Tai kitais metais gal ne kitais, sakau, nors kitam etape irgi domi atrodo, jeigu Vilma trauktų burtus ir pavyzdžiui. Ir dar žinai, prasideda transliacija, Jaras klausė Antono, ką norėtumėt finale matyti? Nu tai Hegelman ir Panevėžį. Tai jo, tai sakau, net nebėjau, kad ten sąžininkai, bet manau, kad pasirinkimas turėtų būti ir geresnis, nors čia, kaip sakant, iki finalo dar toli, bet jeigu jau aptarėm, tai kažkas galbūt ir galima buvo padaryti geriau. Nu taip, čia tiesiog vieną kitą žmogų paimti ir... Nu ir tą indą apvalų. Ir tam tą spotlightą remėjui... Nu rimtai, kad turkam pamtraukia. Remėjui spotlightą duot kito vieto, ne ten, kur jisai nu, dalyvauja sportinių principų, tai kažkaip nelogiška. Tai, tai dar... būtų dar, turbūt, dar didesnis, jeigu būtų, tada, būtų jeigu būtų įsitraukę, tai dar, sakykime, būtų... jo, tada taigi sakytų... pernai buvo daug visokių ten spekuliacijų ir sąmokslo teorijų, kad sužymėti kamuliukai buvo ir Hegelmanu ištraukė, nes jie ten kažkaip iki kažkurio etapo tikrai gan silpnas komandas gavo lyginant su kitais. Nu, turbūt, kad ne aukščiausios lygos. Bet nu, faktas, kad čia yra nesąmonės, ką ten blevizgoja, bet nu, neskanu, neturėtų tai būti. Vieną kartą aš traukiu burtus, ten nei šilti, sužinojate sąžininkai. Mes su Arūnu pasitikim, Arūnas sąžininkas žmogus, tai arba tau nešildi, žinai. Tai vienu žodžiu, nu, įdomu, šiaip gaila, kad tik viena komanda iš bet pirmos lygos, kai norėtųsi dabar realiai jau ketvirtukė, mažai žansų, kad nu, linkėčiau sičiui praeit, būtų fain ir smagu, bet trūksta kartais to tokio prieskonio netikėtumo. Kaip Dainava, man atrodo, buvo į ketvirtuką patekus prieš 3 metus žaidė pusfinalis. Taip, palau, ne pernai Babrungas pusfinalį. Ar ketvirtfinalį? Ketvirtfinalį Panevėžį žaidė. Ir Panevėžį dar pirmiai įmušė. Taip. Okay. Ir gerai, turbūt paskutinė dalis, taip manau greitai prabėgsim pro kažkokias naujoves, pokyčius, gandus, ką tenka girdėti, ką tenka rasti užsienio žiniasklaidoje, tai čia aišku ne naujienos, bet Rolandas Baravykas turi naują komandą Rumunijoje, tai Klužo universitetėje komanda, kuri kyla į stipriausią lygą iš antro diviziono. Iš Utos klubo ir Modestas Vorobjovas keičia komandą, taip pat Rumunijoje, aukščiausioje lygoje rungtyniaujantis Targoviškės Hindija klubas. Julius Kasparavičius paliko Varnos Černomorė komandą iš Bulgarijos, ten šiaip su trenksmu debiutavo, pelnė įvartį, bet karjera ten užsibaigė, kaip suprantu, dėl traumos. Toliau, ką galima paminėti, tai Italijos žiniasklaidoje yra pranešimų, kad Edgaras Dubickas, kuris į rinktinę nėra kviečiamas ir susipykęs su treneriu, tai galimai. Italų žiniasklaidas skelbia, kad norėtų jį susigražinti Lečias klubas, kuriame jisai žaidė prieš keletą metų. Bet, ir kurio čia įvarčius mušė, teisingai? Taip. Tai jisai šiemet šiaip vienas iš top scorerių serija C buvo. Tai serija C, bet ir Lečiais, ne, nėra, yra mušęs. Yra pelnęs įvarčių, jo. Tai, bet iš karto Italijos žiniasklaida skelbia, kad Lečia norėtų jį susigražinti ir skolinti į seriją B. Toliau, ką aš čia dar turiu pasižymėjęs, Nerijus Valskis. Twitteryje mirga pranešimų, kad susitarė su East Bengal klubu, taip pat Indijoje. Ir dar vienas, ką jau skelbėm ir podcasto Facebook'o profilyje, kad Serbijos žiniasklaidoj atsirado pranešimų apie galimą Valdo Ivanausko pamainą rinktinės vyriausiojo trenerio postą, tai buvęs Serbijos futbolininkas Savo Miloševičius. Miloševičius, jo, turbūt. Tai aš nesistebiu, kad Serbijoje tokios tie gandai išeina, nes visų pirma, pirmas dalykas, kaip
trenerį parduoti, tai paskelbti gandą. Nu, jeigu į rinkinį neužskabins, tai gali po to į klubą siūlyti tenais kažkas domėjos, nors realiai čia greičiausiai agentų darbas, arba, nu, kad ten, pavyzdžiui, tą nusinti CV federaciją ar dar kažkas, tai aš nežinau, kiek ten 15 minučių rašė, kad irgi ten tikrino šaltinius, kaip ir yra tas, bet aš nenustepsiu, jeigu čia toksai, nu, sakykim, reklama, kuris be darbo sėdinčiam dabar treneriui. Turi ten Arūnai apie tą trenerį, girdėjau ir daugiau istorijų. Ai, ne, tai čia irgi iš tų futbolininkų irgi, va, tu sirbu, kad, nu, būna tų futbolininkų, kurie po karjeros ten, sakykime, ir prasilošia, ir kitais, kaip čia pavadinti, užsėmimais gyvena ir išleidžia jo savo uždirbtus pinigus, tai kiek žinau, ten vienas savo Miloš tikrai linksmai gyveno ir ne pačioj geriausiai, ne tai kad finansiniai, bet nesiemu finansinis tas, bet nu, tas, kur, sakykim, būna toks tipas futbolininkų, kur po karjeros ar ką ten labai greitai tą visą savo turtą ištaško, tai nežinau, kiek ten yra tos tiesos, bet tą yra pasiekę, kad nu, nėra tas, kuris, sakykim, savo tą, ką uždirbo kapitalą, susikūrė ateičiai ir savo dar vaikam. Tai va, turbūt, kad... Tai rinktinį gerą algą, gal, žinai, pasiūlis, tai susives finansus, susitvarkys gal. Tai va, turbūt, kad tiek, ar dar turit ką pridurt kolegos? Ne, geras podcastas. Geras laikas, jo, tai ką, po savaitės vėl susimatysim. Be Rūno. Be Rūno, jo, paspoilinsim, bet su kitu futbolininku. Galimai. Galimai, viskas galimai. Bet jo, irgi manau bus smagu ir turbūt vėliau informuosim, kad bandysim Liepos mėnesį šiek tiek keisti paleidimo datą podcastu. Bet nedingsime, ne? Ne, nedingsime, tikrai būsim, maksimaliai būsim ir manau, kad čia metas, kurio negalima praleisti, bet tiesiog, kad būtume pakalbėję šviežiau apie įvykius Europoje, tai turbūt keisis data ir paleidinėsim labiau link po visų europinių rungtynių, kad šviežiai būtų, nes jeigu filmuotume taip, kaip įprastai, tai gautis, kad jau savaitę prieš komentuotume, o visien aptibėta, jeigu žais tik 6 komandos ir ne viršus, tai ten jis turbūt vėl Hegelmano gal bus tas mėnesis kaip pernai, kur susirinko visus taškus. Tai jo, mus gali atrast fanų arenoj, YouTube, Spotify ir Podbean, kartais į Spotify ir Podbean šiek tiek vėluojame, gaunam žinučių, tai nepykit ant mūsų, stengsimės pasitaisyti ir sukelt viską kiek įmanoma greičiau. Tadas Alaveičikas, Arūnas Klimavičius, aš Lukas Gintautas, prieš tai kartu su mumis buvo ir Elvis Žaldaris, Rokelis už kamerų, tradiciškai podcastas su jumis atsisveikina ir ačiū visiems žiūrintiem, nepamirškit mūsų sekt, prenumeruot. Ir dalinti savo įžvalgom. Ačiū. Visa. Lažybos, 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 opti bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.